OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Labas, labas, dar vienas podcastas ir šiandien tokia savotiška sukaktis, metai, jau metus laiko su vyručiais įrašinėjom podcasto tinklalaidas, tai kaip ir prieš metus pirmajame epizode Tadas Alaveičikas, Arūnas Klimavičius ir aš Lukas Gintautas, tai kaip jau sakiau, metai prabėgo, šiandien pradedam antrus metus. Kaip vyručiai jaučiasi, kad jau metus čia taip judam, nes man tai atrodo, kad dar, nu, kaip tie metai galėjo prabėgti. Greitai, greitai. Nu, šiaip taip permašius atrodo, kad, nu, ką tik pradėjom, tai toks, tik pirmas va temas, žiūriu, čia tokios statistikos susivedžiau, po to pasidalinsiu, tai žiūriu, kad, nu, kiek daug visko. Po to dar bandžiau, žinai, kažkokių ryškesnių momentų atsiminti. Nu irgi žiauriai sunku, tiek daug prišnekėta, tai tiek daug visko aptarta, čia būtų faina kartais atsisu gal tą senus podus tiesiog pažiūrėti kažkokiu vietu, nes tikrai daug įdomių dalykų pakalbėjom. O man, ką ir pradžioje, aš turbūt sakiau, kad vieną laidą padaryti nesunku, o ant penktos bus sunkiau, bet kažkaip gal ir buvo, kur, sakykime, iš tų visų laidų man ten kažkokios keletą gal silpnesnių, bet iš principo kokį 90% Aš sakyčiau, kad nesitikėjau ant tiek, kad gausis kokybiškai, nes jeigu kas galvoja ten kažką daryti, sakykim, tai vieną laidą nėra sunku padaryti, vieną išspausti, bet ilgesnėme laike būti įdomiam yra tikrai pakankamai iššūkis. Ir kaip ir aš sakiau, turbūt vat, pagrindinis tas mūsų pliusas yra tas, kad labai iš skirtingų visi sferų ir ta prasme susirenkam informaciją iš labai skirtingų, visiškai skirtingų šaltinių, net visiškai skirtingi šaltiniai. Ir jeigu kažkas čia sugalvotų, nežinau, kaip Backstreet Boys atsiskirti, vienas daryti, tai be šanso. Žinai, dar tas matymas situacijos, žinai, skirias, kaip aš matau vienas dalykus ir tu, ir bet ką, žinai, kaip tarkim tu į fanus. Lukas ar Benediktas. Jo, tas yra, jo, nereikia, tai Benediktas viskai kitaip mato. Nereikia pamiršti mūsų sūnaus paklydelio. Tai čia kažkas rašė, kaip Benedikto dar net nebuvo tada, kai pirmas buvo, tai rašau jo, kaip pas tėvus, jisai buvo dar tik planuose. Tai vienu žodžiu, tas irgi jo, kai žinai, aš į rungtynės galiu žiūrėti vieną matyti, tada pasakau, tada Arūnas mane pataiso ir atvirkščiai, ir, nu tas irgi prideda to, tai gal šiek tiek jūsų, nežinau, dar paklausiu, koks, pavyzdžiui, patiem epizodas labiausiai įstrigęs ir patikęs? Čia, nu, turbūt reiktų gal kalbėti apie svečius net labiau, manau, kad ten, kur tik mes ten kažko neiškirsi. Tai turbūt ir peržiūros tą sako, kas buvo toks įdomiausias svečias, aš taip galvoju. Nu, ta prasme, visi buvo įdomus, visi turėjo savo žavesio, savų įdomių dalykų, bet Lukas Palvis ir visas jo atvirumas, man tai buvo top. Man irgi. Be abejo, peržiūros tą įtakoja, sakykim, bet man ta prasme, aš kažkaip negaliu išskirti, gal sakyčiau, man paprašiau būtų gal kokias laidas, o tai peržiūrėjus, kurios sakyčiau, kokios ten trys, kurios, nu, mažiau gal temų buvo ar kažką, nes, nu, tai lygiai tą patį man, pavyzdžiui, ir praeita, sakykim, laida ten, sakykim, tai apie jaunimo futbolą, nu, tikrai įdomu, bendrai kažkas mažiau sukasi tame, mažiau įsivaizduoja, kas kaip vyksta. Taip, kad man gal lengviau būtų pasakyti, peržiūrėjus sąrašą kokios trys, kur man, sakykim, tokios silpnesnės trys, gal kokios dvi, trys, kurios, sakykim, tokios. Mažiau gal temų buvo, gal dar kažkaip, bet visos kitos kiek jų buvo. O tai, vat, jeigu apie tą statistiką, tai per tuos metus, lygiai, vat, nuo praeitų metų lapkričio 10, nufilminom, nuspėkit kiek dar. Palauk, pabandysiu. Ne, palauk, pabandysiu, aš pavadinimus dėlioju, tai 34 epizodai antro sezono, nu ir pirmam kokie, nu kokie 50 grubiai. Tai laidų. Arčiau, Lukas, su šiandieninė 47. A, ok. 47? 47. Nu tai va, tai man 43 geros, 3... Ir šiandien neaišku dar. Tai 5-3 padarėm podcastas Kalbina su Vilma, Lukus Palviu ir Česnauskiu. Tada apžvalginių padarėm, kiek čia gaunasi, 30, nu realiai likusios, plus dar Q&A buvo 7. Tik 3 buvo atskiros, o kitos buvo įmontuotos į apžvalgas. O jeigu tai konvertuotume į valandas, kiek spėtume, kiek valandų iščiauškim?
O tai jeigu, pala, su šitu 47. Jo, su šitu, nuskaičiuok, kem šešios, nes čia laiko dar šiandienos, nežinau, gal 9 valandos bus. Ką čia? Nežinosi. Kiek čia, 4 dienos? 3 dienos. Ne, nu jo, panašiai, į tą pusę. Nu tai, kiek vidutinė trukmė kokios 2,5 valandos? Nu dvi labiau. 9-7 valandas išpliurptas yra. 9-7 valandžiukės. Tai su šiandien bus 4 paros. Jo. Tai galim link šimtuko, žinai, pavaryti. Šimta. O kitas dar toksai fainas skaičius. 26 svečius turėjom. Skirtingus, ar ne? Skirtingus. Tai čia net neskaičiau, kad, tarkim, Ambrazevičius 2 kartus buvo, ar Martynas Kalvelis 2 kartus buvo, ar ten Jaras, ten jau Jara, nu, kas kartą buvo, taip skaičiau. Tai 26 skirtingi žmonės pas mus svečiavos ir tiek įvairių temų, reiškia, palėtėm. Tai čia, nors pataisiu 27, nes šitą prisiminiau, kad neradau Paulius Girtieną, tai 27 svečiai. Okay. Tai šiaip irgi nice, kaip ir šneikėjom, jau rast kažką yra sunkiau, bet dar yra minčių, ko tikrai iš to sąrašo nepalėtėm, kitam sezonui tikrai ištrauksim. Kai ką tikrai dar kartosim, mielai dar kviesim, yra tų žmonių, kas labai patiko, kas nustebino. Man tai va čia atrodo, kad irgi toks labai geras kampas, apie kurį irgi galvojom pradėdami, tai kad atrast dar daugiau žmonių, kurie gali įdomiai šnekėti apie lietuvišką futbolą. Taip, ir čia ne vieno žmogų irgi stukom. Ir kalbant apie futbolininkus, mane irgi maloniai nustebino ir viliuosi, kad tie žmonės, kurie lankės pas mus, jie lankos kartais ir kitur, kad jie dažniau kalbės ir turėsim daugiau žmonių gebančių įdomiai, su humoru ir nebanaliom frazėm kalbėti, tai aš kažkaip irgi džiaugiuos, kad tų žmonių daugiau atsirado. Nu ir paskutinis skaičius, kiek manot peržiūrų per visus metus surinkom? Virš 100 tūkstančių. Tai čia tikrai... Spalvis 8,5 sugeneravo vien. 120, 30. Palauk. O čia tik YouTube ar Spotify'us? Tik YouTube, tu ten ne? Nespėjau. Tu ten. Tai palauk, kem 6... Nu, blemba, koks 160 tūkstančių. Panašiai, 151,400 peržiūrų, vidutiniškai vienas video, kiek čia gaunas, 151,400. 3,2. Jo, 3, nu gerai skaičiau. tai vienu žodžiu, 3,2, manau, neblogai, jeigu nuo širdžiai, kai pasileidinėjau šitą, dar tik bendravau su mūsų rėmėjų, sakiau, nu, peržiūrų nesitikėkim, pirmos, gal jeigu iki tūkstančio gerai, jeigu vėliau kažkuri pasieks dvi, bus labai gerai. Dabar matom metus laiko darant vidurkis 3,2 ir turėjom nerealių, ne tik bespalvius, Andrius Kerla Kašiūnas, turėjom po 6 tūkstančius peržiūrų, kur tiesiog apžvalginės / intervas. Tai daug pozityvo, daug ir gero feedbacko iš jūsų žiūrovų ir klausytojų, tai tas turbūt esminė varomoji jėga gaut kartais net Net jie asmeniškai parašo ir į podcastą gau tokių žinučių, kad patinka, klauso, faina, teskit. Čia toks man tai bent yra didžiausias indikatorius, kad geram keli ir tokia motivacija, kad reikia nestot galvo dar kažką, būt savo įdomiem ir būt klausytojom įdomiem, nes tikrai yra, kam patinka ir įrodėm, kad tas lietuviškas futbolas nėra, kad jis neįdomus, jis tikrai yra įdomus ir manau su laiku tik dar daugiau visko bus peržiūrų ir komentarų. Ir nebūtinai visai gerų komentarų, kritika irgi yra gerai. Čia žinai, kaip futbolininkam žaist prie pilnų tribūnų motivacija. Taip mum motivacija matyti tuos skaičius, kiek mūsų klauso, kiek žiūri. Tai va, čia jo. Arūnai, kur daugiau motivacijos? Įsivaizduoju. Ne, su podcastu, aš irgi sakiau, kaip mažiau bus 1000, tai manęs nebesėdės, nebebus jau šiandien. Peržiūros iki to laikom, jeigu ne, jau viskas uždarom. Tai, o, ne, įsivaizduok, Arūnai, A lygos rungtynių kiekvienų vidurkis 3200 žiūrovų. Aha. Stipru neblogai būtų, ar ne? Stipru būtų. Jo, taip. Čia būtų labai stipru. Čia, bet gal, nežinau tiksliai, bet gal turbūt grįžtų kokiu turbūt Kažkurių metų vidurkis buvo panašus tikrai, nes aš žiūrėjau neseniai A lygos kažkokios informacijos, ieškau ir Wikipedia išmetė, kad vidurkis kažkada buvo ten tūkstančiais bendrai paėmus. Kas aišku liūdina, kad, nu, va, tokia, žinai,
Atrodo, tinklalaidžių šnekėjimo apie Lietuvą daugiau, bet stadionų lankomumas kryptingai, ne, bus apsimelavęs. Kažkada buvo vidurkis virš 1000, tai čia seni geri ten 2008-2009, bet jo, kryptingas mažėjimas ir tas labiau liūdina. Atrodo, turinio visko aplink tai daugiau, bet norėtų ir stadionas, kad žmonių daugiau. Jo, o dėl tos pradžios, tai va dar pasakysiu, kad irgi tas, kaip skamino, aš ten irgi nelabai jo tikėjau, kaip sakant, kad kažkas čia gausis, bet galvoju, žmogus kažką daro, reikia palaikyti. Aš palaikau tos žmonės, bet kad iki tiek išsirutulios, kad metus dirbsim, tai nelabai. Tada, kaip nestatas, kaip paskambino, dar paskui apie tadą informaciją susirinko, ar čia žmogus patikimas ar neferistas. Tada dar labiau nebetikėjo. Tada iš vis galvoju, kas čia dabar yra. Atvažiuosiu mašinas, ratus nusuks. No. Ne, bet aš sutikau, jeigu atsimeni, vien sutikau dėl to, nes kaip ir išvardinau savo sąlygas, ta prasme keletą, kurios turi būti. Sako, ir tas tinka. Nu, jo, tai tu papildai, man iš kartas patiko, kad tu, aš žinai, turėjau tą savo matymą ten apie tą, bet aš nekiet, man patiko tas tavo edukacija iš kart, žinai, kad yra temų daug, kurių žmonės nesupranta ir tu ten žinias išvardai, man tada iš kart dar kelios temos ir pagalvoju, nu jo, čia svarbus momentas ne vien blevizgot apie tai, kas savaitį vyksta, bet ir suteikti žinių ir tai čia, žinai, vat, aš kartais pamirštu ten apie transferus dar kažką, tai čia turi kartot, kad visi įsimintų, žinai, tai čia edukacija, vat, geriausias dalykas. Kai Gerūnas pasakė, galvoju, jo, čia svarbu. Tada iškart pasidalino pavyzdžiais, turėjo mini diskusiją dar atsimenu, ten apie jaunus žaidėjus, kažką dar ir panašiai. Tai kalbant apie, va, dažnai, va, taip sakai, va, metus pavarėm, tai tikrai nesustojam, bent planuose yra ir antras sezonas, trečias jau sezonas, antri metai toliau, o tokio kaip tęsiant tą mintį, kad radom ir tų žmonių dar kalbančių, ir šiek tiek sezonas trumpesnis lietuviškas apskritai viso futbolo, tai informuojam, kad mes ne visi, aš pabėgsiu, bet vyručiai nepabėgs, tai turėsim laidas, ne podcastus, kasdienės per pasaulio futbolo čempionatą, tai bus podcastas plus pasaulio taurė, ir bus Lukas, Arūnas, Benediktas ir toks man tikrai maloniai nustebinęs, nes aš toks galvau, kad tas žmogus toks piktas dėdė, kuris iš toli tik įvarčius muša, o jis yra žiauriai šiltas ir bendraujantis ir turintis ką pasakyti žmogus, tai prisijungs kaip ekspertas prie mūsų Dominikas Galkevičius, tai turėsim nuo pat pirmos pasaulio čempionato dienos kasdienas apžvalgas su ekspertų išvalgom detalesnėm, kur tiesiog aptarimai ir panašiai, tai sekit sportas.lt, visa tai bus talpinama, tai tikimės pateikti šiek tiek ir europinio turinio, nepabėg nuo jūsų, o tada... Bet niekur nepabėgs ir lietuviškas turinis. Nepabėgs, taip, kol sezonas eis, tai tikrai pasidarysim viską, pasidarysim ir vėl apdovanojimus, viską, išsispręsim visas lažybas, konkursus prieš sezoną, ką turėjom ir matysim kokią situaciją, tai šitoj vietoj toks bonusas, o nuo kito sezono gal dar turėsim naujovę, bet apie jas turbūt jau gal vasario mėnesį labiau. Tai pradžiojus naujovę mūsų pažinink, gerai palaudos. Da, aš jau minėjau, bet čia gal nesu lietuviškų futbolų susiję. Nežinau. Minėjau to, pasakiau. Tai neskaitai čia tu kartu. Rasirašiau tikrai, kad yra planuose dar vienas projektėlis, bet anksčiau laiko nenoriu dar. Į Latvijos rinką lysim. Nu, tai intervus jau dalini Latvijoje. Tai. Ir iš estų skambina, bet aš būtų tau nukarbu, neskambina to? Ne. Aš buvau išvažiavęs, man iš estų skambina to. Okay. Tai va, tai papasakosiu po podcast'o, o dabar jau, pasaulio čempionatas bus anuosias, tai, kaip sakoma, irgi ten išvalgų pridalinsim. Užsiminė Tadas apie tas visas lažybas, OptiBeta lygos turnyro lentelės reikalus ir ten ir Arūnas įsivėlęs su Aurimu ir pats Tadas įsivėlęs su ta galutinė komandų rikiuotė ir turbūt iš karto taip ir galim pereiti, ar ne, prie OptiBeta lygos. Dabar jau sužaisti tie atkelti mačai, sužaidė nuo paskutinio mūsų podcasto Kauno Žalgiris su Panevežiu, Vilniaus Žalgiris su Sūduva, Kauno Žalgiris su Riteriais ir Panevežys su Vilniaus Žalgiriu. Tai dabar na, yra tos dvi nesužaistos rungtynės tarp Vilniaus Žalgirio Šiaulių ir tarp Vilniaus Žalgirio Bangos. Bet jis nieko kovoj nekeičia. Nebekeičia. Tai dabar toje mėsmalėje, kurios kovoja dėl tų trijų likusių europinių vietų, vis dar 5 komandos. Aš palauk, vis dar 5 klubai dalyvauja tame. Ir
Dabar turbūt daugiausiai to, sakykim, įnešė Panevėžio pergalę prie Žalgirį. Dar apie tą žaidimą, nes mes tai pamiršė. Aš esu išrašęs klausimus, esu beveik paskaičiavęs pusę dalykų, kai kurių turbūt nepaskaičiuosim ten apie TV3 Play transliaciją ir dar nėra, aišku, galutinės turnyrinės, kas irgi pasakytų kiek už ką taškų, bet pasakysiu taip, kad neatsakiu šiek tiek apie 15, dar atsakymų nėra, mažiau gal 12. Pirmauja Benediktas. 6 taškai, Arūnas 5, aš 4, tu 2. Atspėjai, tik tai žinai, kad atspėjai, kad kas greičiau įvyks dublis ar riteriai treneriai atleis, tai čia žemai kabant obolin. Ir ar šiame sezone bus Darius ir Girienė Grajus, irgi atspėjai. Visa kita, gal aš šaudai pro šalį. O Benediktas, va, okay. Mažiausias ekspertas, bet viską kol kas taisi. Bet jie žodžiu, aš dar pagalvosiu dėl žodžių, bet tau vienas įgalvau, jeigu liksi paskutinis. Žinai kokia? Net nenoriu žinoti. Dėkui, man galėsiu tokią pat padaryti. Padavinėt grajus per Hegel mano grajų padavinėt kamulius. Jeigu liksiu paskutinis. Sugalvosim, ką pirmas dar gauna ir ką paskutinis. Antras, trečias išliks neutralus. Tai čia dar grįšiu savaitės dviejų biškiau suvėsiu, kai bus laiko, matysim realesnę situaciją. Gal čia paskis, gal čia aš paskutinis bus. Tai gerai, tai galim grįžti prie lygos reikalų. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuo ko pradedam, Arūnai, ką matėjai? Pradėkim nuo to, ką matė Arūnas. Iš šitų keturių rungtynių turbūt, ar ne? Jo, mačiau Žalgiris Panevėžys antrą kėlinį. O, gyvai, buvau stadione. Ten pirmajam kėlinėje sakė man pasakė, kad Panevėžys turi keletą momentų, ne keletą, ten tris momentus, tris keturi sakė, galėjo baigtis, bet antrajame kėlinėje antrajame, aš manau, kad pirmasis pagal pasakojimą buvo įdomesnis negu antrasis. Ir antrajame, ką atkreipiau dėmesį, Ne, Gorobcovo labai daug buvo praradimų kamuolių, aš manau, kad jis per sezoną tiek neprarado kamuolių, kiek prarado per antrą kėlinį. Taip, kad suprantame, kad ten Žalgiris užtikrino ir yra jau kažkoks, sakykim, bet pergalė tikrai, čia Panevėžiui buvo auksinė ir tikrai džiaugiasi kaip į Europos taurę patekė. Tai kad tikrai čia yra nu, dalykas rimtas ir turėjo Vusis antram kelnį momentą Braeto puikiai laiku išėjo iš vartų ir sužaidė taip, kad ir atsiginė. Ir aš žiūrėjau, dar po to buvo Riteriai Žalgiris, tai aš jau ką pastebė, kuo įtampa didesnė, tuo truputį toks neįdomesnis futbolas, nes tom komandom, kuriam kaip sakyti, mirgi reikia taškų, tas futbolas nėra įsidomus ar kažkoks intensyvus, taip kad vieni išlaikė iki galo rezultatą apie Panevėžį, kalbant Žalgiris neįmušė ten, kiek norėjo įmušti, ar sakykime, stengėsi antram kelnys, kaip ir pradžia buvo ten per pirmą taką, matėsi, kad vyrai galbūt gavo rubinį šiek tiek vėlinių nuo čia burino ir, kaip sakė, su kuo kalbėjau, kad pradžia antro kelnio visiškai kitų tempų ir visiškai kitom nuotokom prasidėjo Žalgirio. Dar kas patiko, kažkaip tų mažiau, ne visą laiką ten žiūri Žalgirio paskutiniu metu apie tą jaunimą, Mikulėnas patiko, kaip kabinas iš kamulio, pakankamai, to prisimenu, taip vyriškai pavadinkim, ne vaikiškai, daug tikrai, jisai, man atrodo, antram kelny, kaip tik išėjo žaisti, neklystų. Taip. Taip, teisingai, ne? Taip, po pertraukos iš kas išleido. Tai tas va, dar, sakykime, nu, kaip amžius jaunas, bet su tuo bloku, kur kabinasi nugara, tą kažkaip atkreipiu dėmesį, sakykime, ten jo, drąsiai vesdavo, kartais nesigaudavo kažkas truputį, kas yra natūralu, bet principas, va, tas va, man visai patiko, toksai, va, toks, kur kartais būna vėliau ateina negu jaunam. Įvartį pelnė mūsų nurašytas Ulisse Diallo, bet ką jau kalbėjom ir kažkuriam praėjusiam podcast'e, prie naujo trenerio gavo savo šansus ir tiesą sakant, ne taip ir prastai atrodo dabar, ne tik kad apie tą įvartį kalbant, bet ir kamuolį gavęs prilaiko ir perdavimą atiduoda laiku, atsiranda tose reikiamose vietose, tai kiek stebinantis gal dalykas, bet dabar duoda naudos, kaip matom, Panevėžiui išlaukė savo šanso. Kitas dalykas, kuris mane bent jau nustebino, tai Panevėžio trenerio sprendimai. Atrodo tokios rungtynės, kuriuose nu, kaip ir tie taškai svarbus reikalingi. Ant suolo Elvelto, Sarpongas, Milevas, bet net ir be jų atrodo viską išsisprendė. Sarpongas ir praeitose buvo nuo suolo kažkaip nelabai ja, bet dėl Elvelto tai keista tikrai, nes vis variklis vidury. Tai va,
O šiaip dar vienas įdomus dalykas, ką Lukas norėjo pasakyti, bet nutraukė, tai apskritai pirmą pergalę Panevėžio prieš Vilniaus Žalgirį. Nėra. Aha, lygų nėra. Nu, jeigu tu paimsi super taurę po baudinių laimėjo, tai irgi tok, žinau, tai negali sakyti, kad per 90 minučių iškovota, tai ten, nu, yra priežasčių, kodėl šventė ir tas, ir tas faktas. Aišku, nu, kiek čia 5 metai, 4, kiek Panevėžys aptubėta lygui, bet įspūdinga ir, nu, taip kaip aš dėliau turnyrę, nesidžiaugiau tą ir nu, nesidžiaugiu ir slogių Žalgirių, bet gal gali ir suprast, vat, kad kai kuriems žaidėjams gal netokia motyvacija, todėl aš kažkaip to jaunimo daugiau ir norėčiau, kad, nu, jie jeigu pralaimėtų dėl patirties tokos, o ne dėl to, kad, nu, nėra noro tempo laikyti. Ką dar norėčiau išskirti iš Panevežio, tai ar Jagneris Mitas, turbūt vienos geriausių jo rungtynių šitam sezone, vakar draskė Žalgirio gynybą visas rungtynes kone, tai tikrai toks antroji sezono pusėj, sakyčiau, įsižaidęs ir vienu iš Panevežio lyderių tapęs žaidėjas. Ką dar reikėtų turbūt paminėti? Apskritai, Džino Letieri, kai tik atvyko, kalbėjom apie tai, kad na, kol kas lyg ir pagerėjęs tas žaidimas, bet rezultatai nėra labai geri, bet dabar ir žaidimo kokybė ir rezultatai pastaruoju metu tikrai Panevėžį kelia neveltų į tą antrą vietą turnyriniai lenteliai. Atrodo, kad tas sprendimas pakeist Valdą Urboną ir pasamdyti šį strategą iš Italijos pasiteisino. Arūnai, gal teko ką nors girdėti apie Letyje ir apie jo treniravimo metodus? Galutinis rezultatas, kaip, nu, kažkaip labai nesidomėjau, bet galutinis rezultatas esmė, jeigu komanda užims, tai ta prasme, tai nėra ką diskutuoti turbūt. Nes, nu, kaip ir statistikui, polėjų grafui, įvarčiai, trenerių grafui, galutinis tikslas, taip kad šioje vietoje dabar pilnai yra jie favoritai dėl Europos ir favoritai dėl antros vietos netgi. Jo, tai Panevėžiui pirma pergalė prieš Vilniaus Žalgirį apskritai klubo istorijoje aptibeta lygoje. Vilniaus Žalgiriui tik antras pralaimėjimas šitam sezone. Dar praėjusiam turė, tose irgi atkeltose rungtynėse Panevėžiui savaitgalį išvyko į lygiosiomis 0-0 su Kauno Žalgiriu sužaidė. Rungtynės irgi Dariaus ir Girėno stadione vyko. Ir čia labai turbūt gera ta Rūno mintis, kad kuo svarbesnės rungtynės, kuo abiem komandom labiau tų taškų reikia, tuo tas futbolas toks atsargesnis, neįdomesnis ir tose rungtynėse nėra galbūt tiek daug tų dalykų, tai perinant prie tų rungtynių Kauno Žalgiris prieš Panevėžį, tai turbūt, kad irgi tos lygiosios nulinės visiškai pelnytas rezultatas, desningas, gal nei vienai komandai jis labai netiko, bet iš esmės, na, turėjo Kauno Žalgiris ten keletą tokių progelių kiek geresnių, bet iš esmės bendrai tai paėmus rungtynės, sakyčiau, kad baigėsi desningai. Nežinau, nemačiau. Aš žiūrėjau. Nu, tai jo, tokios ne pačios, sakė, patraukliausios rungtynės, bet ken kortos daug toks, sakykim, finalo principas, žinai, kiekvienai komandai dabar tos rungtynės, ką sužaidė dabar praeitą savaitę, atėnantis turi, tai yra, nu, finalai. Didžiuliai finalai, tai tu turi, jo, nepalik savo terpės klysti, nes tų klaidų gali nespėt ištaisyti ir tas, sakykim, Ar pasimt tašką, ar pasimt nulį, čia yra daug šitoje vietoje ir gali dėl to taško ar perskubėjimo gailėtis, ką ir va trunkinėse, dabar galvoju, persimpriu, bet Panevėžys riteriai, tai aš tai vietom nesupratau riteriam turint, nesprašau, Kauno Žalgiris riteriai, turint 2-0, nu, ten vietom toks atrodo, kuris taip išdegė, akis bėgat, nes dar 6 minutės, o jie dar traukia į greitą, bando užpulti, lyg atrodo tą trečią mušt, kai tu tiesiog... O turėk tą kamulį ilgiau, nes ten plotai didžiuliai nieks taip, nu, nespėjo grįžinėti spaust. Tai, nu, bet neprisižaidė, žinai, aišku, bet šitoje vietoje viskas aukso vertės dabar. Tai dar grįžtant turbūt paskutinis dalykas prie Kauno Žalgirio ir Panevežio. Paskutinės rungtynės šitam sezone Dariaus ir Girėno stadione aptibeta lygoj. Tai vėl pavyko pritraukti kiek daugiau nei 1000 žiūrovų, tai vat šituo norėčiau pasidžiaugti šiek tiek. 3 rungtynės Dariaus ir Girėno stadione, tai bendras jų vidurkis apie 1000. Apie 1000. Tai aš manau, kad pavasarį bus daugiau. Tai aš labai tikiuosi, kad čia bus toksai geras atspirties taškas kitam sezonui, kad tuos žmonės pavyks į tą stadioną atvesti ir dažniau. Tai
To labai norėtųsi. Aišku, labai daug ką gali lemti ir šio sezono pabaiga turbūt. Ar bus tas europinis futbolas, ar jo nebus. Tai kol kas irgi dar sunku apie tai kalbėti. Tai galima faktas, turbūt. Faktas paskata, žinai, yra didesnė eiti pavasarį stebėti komandą ir kritikuoti ją, kad jinai nepažais Europoje, nes žinai, tas dalis fanų taip daro balandį ir gegužę. Bet aš manau, kad tas skaičius, vat kas yra, nu, kad tenis dvigubės, trigubės, gal taip nedėčiau, bet žinant, kad pavasarį šiaip, ta prasme, žmonės jau linkia daugiau išeiti lauką po visos žiemos, plus tai yra terpė kurti tradicijas, kitas dalykas, Kauno Žalgiris turi ir nu, fanų bazės, garbės klubas ir panašiai, šiaip žmonės, kuriem artimas tas Kauno Žalgirio vardas, tai aš manau, kad čia vat turint visas tas galimybės galima kurti naujas tradicijas, plės bendruomenės ir stiprinta meilė futbolui. Tik vat ką pagalvau, vat pavyzdžiui, pavasarį LFF stadione, kai kokie plus 7, ant saulutės fainai yra, o pas vis vat stogas šalta bus. Čia žinai, yra plus yra minus. Nes tikrai, pavasarį, jeigu vėsesnė diena, pavėsi būtų tikrai nėra labai smagu. Tai vat, bet ten kažkiek eina pasisaulės, ane kampais. Kažkiek, galis linktis faliai, žinai, šitą. Bet jo, džiugu, kad tiek žmonių ateina net ir rudenį. Tai galim pereiti ir prie tų Kauno Žalgiris riteriai. Riteriams tai buvo gyvenk arba mirk rungtynės, nes iš esmės pralaimėję būtų kaip ir uždarę savo šansus kovoje dėl Europos. Dabar pergalė iškovota, aplenkta Marijampolės Sūduva ir nuo tos trečios, ketvirtos vietos skiria vos du taškai. Arūnai, sakei, matėjai kėlinę, ar ne? Tai... Ne, ten mačiau visas rungtynės. Ai. Šiek tiek pavėlavęs atvažiavau, nes aš nuvažiavau į LFF stadioną. Bet šiaip čia... Ir po to galvoju, gal aš dienoje apsigavau, bet galvoju, ne. Bet kas ta merginos žaidė, matro, tuo metu, ne? Ar... Jo, ten buvo dėl kitų priežasčių ir tuo metu ten treniruojate vaikų kažkokio. Okay, tai... Ir galvoju, gal aš dienas apsimaišiau, bet... Nu, nes riteriai ir kitas rungtynės sportimai žaidžia, ne? Ne, bet dar... Va, taip, taip, su Panevėžio gal... sportimai. Jo, o taip, kodėl tada? Aš gau, kad tiesiog užimta aikštelė dėl rungtynių. Nu, va, tas pirmas, kaip aš šitas, tai buvo dėl užimtos aikštelės. Kažkas žaidė moteris. Nu jo, žaidė merginų iki 19 metų rungtynę atrankos. Nes jo, bet nu tai ten pusvalandžių pavėlink dar rungtynės ir gali ir vis tiek žaisti LFF stadione. Jo, tai man va tas, va, kad... Čia toks, žinai, varžovų gaudimas. Nu, varžovų, iš dalies jo, nes... Nes, nu, pavyzdžiui, ar ne, Kauno Žalgiris dabar pereina po trijų rungtynių iš eilės iš Dariaus ir Girėno stadiono. Žaidžia po dviejų dienų su riteriais uždaroja erdvėje ir... Ir neslysančios dangos. Jo. Nes kamuolys jo labai lietai vaikšto tam sportimo jo, ten turbūt didesnis kilimas, dar didesnis kilimas negu LFF. Tai jo, tai po to supratau, kad sportimo ir šiek tiek nustebau. Aš pirmąjį žaisiu sportimo. Nes apsirengiau tai kaip į lauką. Aš apsirengiau kaip į lauką žiūrėti. Tai kai taip, po to ne. Jo, tai... Pirmas kelnys nuobodus, nu, va, kaip sakiau, buvo tai, kad įtampa per didelę ir futbolininkai nenorėjo klysti, bet esmė, kad nu, riteriams reikėjo pergalės ir pirmą kėlinį, nu, kai aš atvažiavau, ten buvo 15 minutė, atrodo, tai ką mačiau, tai kontroliavo Kauno Žalgiris atakavo ir o antrajam kelniai vaizdas apsikeitė ir kaip juokaudama sakau, kad riterių futbolininkus ir trenerius supažindino su lentutė, ta prasme, pirmo kėlinio metu, kad, ta prasme, lygis jas netenkina, nes žaidimas tada jau riteriai buvo aktyvesni ir ir ką, Grigaravičius išsprendė, manau, rungtynių baigti ir kažkuris buvo sezonas prieš du metus, kada jis tenais ar prieš metus, kai jis tenais praeitais metais, ne, kai jis ten traukė, buvo, kad tikrai jisai va... Labai gerą sezoną pernai turėjo, jo. Pernai, jo, nes jis jo, kaip traukė ir mušė ir komanda, tai va štokioj, va, tokiu momentu įmušti ir iš dalies tas vienas įvartis. Tik trečią įvartį savo šitam sezonui. Jo, tai va sakau, va... Galia sezoną reikia mušti įvarčius vėl. Kartu iš tą frazę. Ne, ne, trys juokavo, bet... Šita rūno frazė jau tampa tokia kultinė. Kartu su to aš rungtynį nežiūrėjau. Žiūrėjau. Ne, nes ta tavo legendinė. Ir jeigu yra futbolas, reiškia ir jo, tai, ne, nu, principas, kad, ta prasme, kad ir ten du įmušęs, bet tas įvartis atstoja žymiai daugiau įvarčių, negu būtų sumušęs kažkur kitur. Taip kaip, nu, klubui, tai ką... Futbolininkas įmušė tokių svarbių momentų ir nu, jiems lygiosios net netiko, jeigu žiūrėti dar tai, kad dabar ir Panevėžys tada laimėjo iki sekančią dieną. Tai... O po to, kur tu sakai, ten bėga kažkas, ne?
Kur bėga? Riteriai bėgo prie 2-0, tu apie tas rungtynės. Nu jo, galėtent, kai tik buvo 91. Bet žiūrėk, yra rezultatas, kelintą ten antrą įmušę įvartį, kelintą minutę, penkilinį įvykį. 7 kažkiek. 80. Jo, 80, žinok, kaip va taip va, 2-0, nu, 1-0, ne, bet ten išeidavo 2-3, sakykim, ten, kas ten, nu, tai dar, dar momentas, kai įmušė Grigaravičius, Paulauska kaip iš dalies centrę subaudavo, nu, nebuvo, baudavo pervertę. Ir jeigu būtų teisėjas sušvilpęs pražangą, Grigaravičių būtų pakeitę, nes ant... Jo, iš karto po jo, ar čia pakeitė. Tai pakeitė, bet jeigu būtų pražanga sušvilpę anksčiau, jo jau nebūtų aikštė. Tai, yes. Jo, tai jisai nubėgo įmušę ir pakeitė, nes jeigu pražanga, tai jau būtų... Nu, ir įvarčio nebūtų, bet esmė, kad ir žmogų būtų pakeitę, sakykime. Jisai būtų tapęs tuo, kur, nu... pakeitė, o dabar tapo rungtynių dvyrių. Ta prasme, visiškai apsivertė nuo vieno teisėjo sprendimo, sakykime, teisingo, nes leido tęsti taką ir baigėsi įvarčiu. Bet čia, kaip pagalvoju, game changeris. Šiaip pats įvartis irgi. Jo, tai, pirmas įvartis žiūri, man patiko, blemu, už tai jisai patakė, gerai. Labai gerai, jo. O, žinok, dėl bėgimo aš tau pasakysiu, supranti, kaip 2-0 yra, tu esi polėjęs, ten koks dar kraštinis saugas. Nu ir tu bėgi, tu, ten zona yra didelė. Jo labiau, kad tai ten jis gali sustoti. Tu, supranti, labai pavojinga prieš savo centrą sustoti, pavyzdžiui, išeini 3-3. Ir tu išeini ir sustoji ir ko laukti. Nu, ta prasme, kiti nesikėlas aukščiau. Ta prasme, tu matai 3-3 bėgi ten toli zonas. Bet ten daugiau 3-5, 3-4 būdavo tokie, kur... Nu, tai, bet tu tempi zoną aukščiau, pakeli viską, visą aukščiau, negu apsistojas, apsisūksi, lauksi, kol atgal kažkas pasijungs gynės, jie nesijungs, jie taip, nu, žnugaras linijų. Tai žinok, ir ne 1-0 dar, va, skirtumas yra 1-0 ir 2-0. Tai va, 2-0, tai... Polės. Bet, pavyzdžiui, Panevėžys lygiai taip pat su Hegelmanais bėgo, o 2-1 buvo. Nu, po to Serpongas įmušė ten iš trečio ir ketvirto ten bandymo. Čia, kad 3 bėga į ataką ir 7 namie lieka, nieko blogo. Netgi, kad 4 bėga į ataką, 6 lieka namie, irgi nieko blogo, nes kažkas dar 2 atgal grįž po kelių sekundžių, sakykime, neišbėga visi į zoną. Sakykime. Tai, žinok, prie, nu, kad jeigu bėga tenais 3 gynėjai lieka ir 7 bėga, tada jau nebesąmonė gaunasi. Bet iš principo, kad ir prie 1-0, ten 3-4 bėga į ataką, nes jų yra nu, statistika, jie nori mušti, jie nori apvesti, apvedimą padaryti. To labiau, kad jau tu esi greita zona, yra, nu, tu nelauksi gynėje, nes iš principo jis netys 86 minutę tau padėti, jis ten gynybą jau stovi. Tai, žinok, nu, supratau, va, iš tikrųjų tai... paaiškinim. Gerai. Kaip ir visus metus. turbūt reikia aišku paminėti ir tai, kad dar prieš tą Grigaravičiaus įvartį Kauno Žalgiris porą labai gerų šansų turėjo. Filipas Šelnekeris labai gerą progą. Vėliau... Vitkauskas ištraukė ir paskui labai... Nerijaus Valskio labai pavojingą smūgį. Taip. Tai šiek tiek gaila, kad nepavyko pasižymėt. Iš Kauno Žalgirio dar ką reiktų paminėt. Ryanas Trotmanas po beveik pusės metų pertraukos išbėgo į aikštę ir sužaidė. Nežinau, ten apie 10 minučių turbūt. Tai irgi į sezono pabaigą dar vienas žaidėjas ant suolo. Antrą riterių įvartį mušė Bilonogas. Paaiškinkit man šitą fenomeną. 8 įvarčiai šį sezoną visi kylant nuo suolo. Nu, jeigu pagrindėm žaidžia nemušė, turbūt reikia nuo suolo leisti. Tai gal čia toks efektas šviežumo? Nu, tiesiog žaidės išeina būna toj minutį šviežesnis nei kiti, o žaisdamas, žinai, pilnu tempu, kai visi tokio pat šviežus jam, nu, sunkiau, aš taip aiškinčiau. Kaip ir Žuvilniaus Žalgirį Francis startė, jis paskestė, lyginant su Franciu, kuris išeina 70 arba 75 minutės, ten tada daugiau tų greičio savo savybių gali išnaudoti. Tai gal turbūt tas toks. Lukai, tada man klausimas, pas jūs ten Filipas Šelengeris žaidžia, ne? Šelnekeris, taip. Šelnekeris. Kokios jūs stipriuose savybės tu manai? Kuris žaidė, Jis Austrijos antrojo lygoje žaidęs. Visą karjerą. Ne, kažkaip man tos rungtynėse kažkaip nesužavėjo žmogus. Silpnesnės buvo gal, ne? Nu, tokios panašios kaip ir visada, kaip ir visada sakyčiau. Ne? Jo, dabar kažkaip pažiūrėjau, tai prasme, tai... Jo, supratau, gerai, einam toliau. taip, toliau. Ko dar nepaminėjom? Ai, Vilniaus Žalgiris Sūduva. Tai irgi teko su Nagliu komentuotas rungtynės. Tai va ten reikia pasakyti, ką jau nekartą esam sakę turbūt, kad Žalgiris laimėjo, nelabai norėdamas laimėjo turbūt. Sūduva tikrai, sakyčiau, buvo geresnė komanda, bet realiai iš nu, 2-3 progų Ojavusis išsprendė viską. Man tas pirmas įvartis ataka apskritai patiko pradžia, kai Ojavusis jau nuėjo į kampą ir, tarkim, vartai buvo po kairę ir
kai jis metėsi vidurį, kokį greičius matėt, paliko už nugaros gynėją. Jisai aplenkė, nusimetė pasą Miliškovičiui, gražiai pralindo ten, bet smė, kai dėjo tą startą, tai ten tas gynėjas, toks iš paskas. Ir Beneta ten biškė, ne, pasimetė savo erdvėjai, nes ten, kuris bėgiojo, ten laisvas buvo. Jo, tai tas pirmas įvartis irgi iš karto daug diskusijų kėlė dėl galimos nuošalės, bet... Tu komentavai, nesu naivim, atrodo. Ką tik sakiau? Ai, aš kaip atsijungęs. Skaičiau apie Jakubą Silvestrą, biškai, dar prieisiu ir... Tai daug irgi tokių diskusijų kėlė tas epizodas, bet rungtynių arbitrai tos nuošalės nefiksavo ir vėliau po rungtynių, žiūrint, panašu, kad tos nuošalės ten ir nebuvo. Tai apskritai dėl teisėjimo daug tokių pirmam kelinytų klaustukų, visų pirma dėl šito epizodo, vėliau kamuolys lyg ir į Žoelio Bopesų ranką pataikė, ten 11 metrų nebuvo, bet irgi žiūrint pakartojimą atrodo, kad pirma gal nuo kūno, tada į ranką, tuomet skirtas 11 metrų baudinys, kai smūgė atrėmė duką, Kažukolovų iš nugaros į ranką kamuolys pataikė, ten 11 metrų baudinys paskirtas, tai daug va tokių epizodų, kur... Teko arbitram gerokai padirbėt, bet galų gale turbūt logiški tie sprendimai. Tu apie teisėjus dar, nes, nu, tęsk, aš apie sūdą norėjau. Jo, nu, nes ten gal tas, nu, kaip pro Kažukolo, aišku, ten visiška nelaimė ir netyčia, bet esmė, kad tas epizodas, nu, sutrukdė. Kamuolys galbūt atšokė su Duvos žaidėjų ir... Aš panašią situaciją mačiau, kai Žalgirį žaidėm atrodo su Klaksviku prieš 4-5 metus Europoje ant Slingardo rankos, tiesiog aukštas kamuolys iššoko, jis turbūt pakėlė galvą, saulė, žinai, ir jam tiesiog ant rankos nukrito, nu, gal labiau šitoj vietoj. Tai irgi paskyrė, ta prasme, tai čia turbūt panašiai tik tiek, kad čia dar kiberas net nematė to kamuolį iš viso ten. Iš kaip tavo rūnai? Apie ką čia? Apie ranką, raudoną ranką. Ne, apie baudinį, kur paskyrė Sūduvos prieš Vilniaus Žalgirį, kur ranka buvo Kažukolovai. Ai, mačiau. Mhm. Jo, bet ir prieš tai buvo dar į ranką pataikė. Jo, jo buvo. Tai ką čia, tik pasakoja irgi. Jo, čia kaip antras, nu, kaip pirmas su abejoji, tad antra duodė. Antra duodė tada, jo, toksai, bet va, kaip ir va, teisėjai vakar sakė... kad tų rankų traktavimas kiekvienais metais skiriasi ir kaip metai taip naujienas su rankom. Bet ir... jeigu, manai, pirma būtų ta situacija, kai Kiprui pataikė, be to epizodo su Popesu prieš tai, būtų davę ar ne? Kaip manai? Ai, geras klausimas, nežinau. Nu, taip pavasakai tą pirmą. Nu, spratau, jo, nežinau, antrą, žinok, nežinau. Bet, nu, aš manau, vis tiek pirmą, būtų davę. Duodi. Na jo, šiaip turėtų būti, kad duodi tada, kada yra, ne tada, kad ten atvejoja. Nu, šit... Sunkus atsakyti, prasme. Man tas emocinis palikimas, nu aišku, kai nėra varo, kitaip ir negali, žinai. Nesakau, varo teisėjai ir vakar irgi stovėjau, nu, ta prasme, su tais traktavimais rankų, sako, kitais metais vėl kitai bus. Nu, nespėjai aiškinti futbolininkam ir... jo, tai kaip ir minėjau, šiaip Sūduva tikrai daug progų turėjo, Angalai, daug gerų išėjimų, ten dar pirmam kelinį prie 0-0 ir Justinas Januševskis ten iš poros metrų nepataikė, nu, pataikė į vartų plotą, bet Duka ištraukė ir šiaip Duka žaidė gan geras rungtynes. O tie du įvarčiai, ką ir kalbėjom, pirmą jau apkalbėjom, o antras tai nu, visiška šio sezono Žalgirio klasika, tiksliau net Ojavusio klasika. Žalgiris perima kamuolį, ilgas perdavimas į priekį, Ojavusis bėga, lenkia visus gynėjus, krūtinę kamuolį nusimeta, smūgis įvartis. Tai jis ir panės žyvos tokia neįmušė antrajame kelinė, kaip vienas prieš vieną išėjo ten... įdomus momentas, nes po kampinio ten Linas Klimavičius vos nerezultatyvų padarė prie skersą iš krašto, kur Matūras Mitas ar kas pramušė tiesi rankas ir realiai nespėjo grįžti ir ten jūsis, ne tai kad greitė, bet ten biškis apstumdė visus, sakykime, ir apstumdė ir kol grįžo ten jau Braido vienas prieš vieną ištraukė, tai... Žinot, kai būna, tarkim, amerikietiškos imtynėse bokse, tie kovotojai turi, kai išeina savo, žinai, theme song tokia, tipo, kai tai žinot, koks būtų gabalas Ojavusio, jeigu, tipo, jisai įeitų aikštelę. Gal ausinės, gal biškai uždėsim šitą rokelį, gali pažymėti. Taip, o. Čia iš TikTok'o. Run. Yeah.
grinai, o javusio. Bėk, nes ir dar tas antras įvartis, kur uždėjo. Tai šaunuolis toliau muša įvarčius ir gal galim biški, kad jau apie žalį gražnekam. Bendravau su Vilma Venslovaitinė, tai turėjau atsiprašyti už netikslę finansinę informaciją, kurią pateikiau ir komentaruose. Nes Vilma žiūrėjo ne podcastą ir... Jo, pasirodė Vilma žiūrėjo paskutinį mūsų, nežinau, ar pastovi žiūrė, tikriausiai ne, bet kažkaip vat, šitą... Nu, aš taip supratau, kad dabar laiko gal atsirado, nu, bet gal dabar pradės žiūrėti, nežinau. A, antrą sezoną žiūri mūsų, ne? tai va, tai jo, klaidinančią informaciją, tokiu, kai buvau praklausęs tą pristatymę, kad dalį gražino, bet vien žodžiu, iš to, ką ten rašė, tai jo, apie 400 tūkstančių yra likę dar skolų, tai manau, kad po šio sezono tikriausiai jas ir gražins. Mačiau ir straipsnį jau išėjusio odangau apie tą patį ojavusį, nežinau, ar dalinomės mes šiat ar ne, bet turbūt skaitėm, kad kai visi čia trimituoja, kad čia tikrai bus parduotas, tai ir Vilma išaiškino, kodėl ir man, ir tam pačiam straipsnį realiai tą patį viską, tai kad nėra minčių jo parduot, nes nu, tas žaidėjas adaptavosi, jis tobulėja, jis dirbo, jis supranta trenerį, treneris žino, ko iš jo nori, ir iš jo tikimasi kitais metais toliau rezultatų įvarčių, ir tokio tiesiog pardavimo nėra, suprantu, kad jeigu tai bus ženkliai didesni pinigai, tai čia kalbam kažką turbūt arti milijono ir iki, tada jo, kiltų mintis parduoti, bet ten nu 100 ar 200 tūkstančių, kad nu, tai net nesvarstytina yra, nes šiemet įmušė įvarčių, kurie atnešė 100 tūkstančių automatiškai. Tai gal ir logiška, kaip pagalvojam. Bet žinai, šitas nesvarstoma parduot už kažkokią pinigų sumą, bet jeigu tų pasiūlymų bus daug ir jeigu ojavusis žinos apie tuos pasiūlymus ir apie tai su juo bus kalbama ir jeigu žaidėjas nu, tikrai pats labai norėtų išvykti, tai aš nežinau, ar geras variantas būtų jį laikyti, sakykime, paskui galbūt ne visiškai motivuota dėl to, kad klubas nepardavė, neišleido į aukštesnį lygį. Nu, čia aišku, ta prasme, jisai turi kontraktą, tai jisai kaip ir turi. Aš manau, yra elementarus dialogas ir su juo, nu, žinom visi, kad Vilma yra gera psichologė ir bendraujasi žaidėjas ir šnekas ir nemanau, kad yra situacijos nuleistos iš viršaus, manau, kad yra dialogas tarp trenerio, tos pačios Vilmos žaidėjo, kad dar tuos metus ir jam naudinga likt ir klubui naudinga, kad jis liks, o nebus už išpirką parduotas ir po to vėl pataikyt ant tokio žaidėjo, tai čia turbūt 20 kartų gali bandyti nepataikęs, žinai. Tai šitoj vietoj manau, kad čia turbūt kalbamas, žinai, kad nu nebent jau tokio... O iki kana kontraktas, nežinai? Dar metai. Nu, tai jis po tų metų švaris kaip laisvas agentas, bet aš suprantu. Tai va čia irgi toks. Lūkestis yra tas, kad jisai, va, nu, taip tiesiai šviesiai ir straipsnė ir filmą man sakė, ką man parduot žaidėjo už 300 tūkstančių, jeigu jis gali dar atnešti kelis milijonus. Bet gali ir nieko neatnešti, jeigu, tarkim, burtai... Nu, trauma, burtai, dar kažkas, bet esmė, kad, nu, tu turi patikrintą materialą, o išvieši, jie atsivieši ką, antrą Jakubą? Kas tada ir dar už brangį, nes galvos, kad pinigų turi. Tai aš kažkaip, man pradžio irgi buvo, aš buvau 100% už tai, kad jo, reik parduoti čia didžiuliai pinigai, bet po to, žinai, kaip ir su Vilimu pašnekiau, dar tas straipsnis, ko paskaičiau, tai nu jo, logiški argumentai, kad yra daug dalykų, ką jis dar nedaro gerai ir jis turi tokį greitį, kuris elitiniam lygi, nu, yra it's a must, žinai. Tai kad jisai tam elitiniam lygiu kažką rodytų, jam dar daug nu, pievos ir kepši, kad jisai ten galėtų žaisti ir čia buvo nu, realiai toks blykstelėjimas. Jeigu dar sezono taip sužais, mūsų Europų įvarčius, A lygui muš daugiau, tai tada jo, tikrai dar lengviau tada pasims kažkas už geresnius pinigus. Tai ir iš Žalgirio pozicijos logiška, pasilik polėje tokį, nes ne, Oliveiras turbūt neliks. Nes jis yra ant nuomos. Tai aš manau, ir Skainą pasikėlė, aš manau, ten šansų nėra. Tai viena iš savo dviejų šių metų polėjų pagrindinių, tai pasilik, manau, logiškai. Tai dėl tų polėjų, dėl Ojavusio, tai
esmė kainoje, ta prasme, iš principo. Kas ir yra gerai, ta prasme, nes jeigu tu bandai atsikratyti ir pardavinėti siūlyti, tai niekas tau ir neduos normalios sumos. Ne, tai atsikratyti. Neatsikratyti, bet ta prasme, išleidi minti parduoti. Čia net nėra tokio. O čia, ta prasme, tu tik taip turi minti parduoti už gerą sumą, kas yra, sakykime, yra logikos. 700 tūkstančių, kur tau būtų ženklus. Jaučias, jo. Nes kaip tu žinai, kad klubai irgi jaučia, ar nori parduoti, ar ne. Ir kaip tu pirmą nusinti pasiūlymą, ir klubas sako, ne, jis neparduodamas, tada arba keli, arba grįžti atgal. O ne, nesidėri dėl 10 tūkstančių ar 20 tūkstančių, nu, sakykim, tai va tas, va, ta mintis tikrai yra gera, o dėl to, ko tenais, to Oliveiros, ne? Oliveiros. A, tai girdėjau, kad iš Rusijos kažkas ten domėjosi juo ir kažkokių ten susidomėjo. Aš kažkur skaičiau Oliveiros mintis, kad į Ukrainą tai nenoriu grįžti. Nu, tai tikiu, tai... Bet ir į Rusiją turėtų nenorėti. O dar vienas dalykas, gal klubai ir nesiūlis tų sumų, žinai, 600-700 milijoną, žinodami tai, kad kontraktas ne 3 metų, o tik metų. Ir gal, žinai, tu dar pažiūri metus, kaip jisai sužaidžia, žinai, kad jis tada tampa laisvų agentų ir tu gali pasimbėj išpirkos. Nu, brangiausias, kiek jeigu aš, mano žinias, neklysta, tai yra iš Latvijos už milijoną išvažiavęs, teisingai. Čia į Kroatiją, man atrodo, kurį Paulius Jokelis rašė. Aha, taip, nu, tai, tai čia va, jo, tai... bet tai čia yra vienetinis atvejis. Tai, tai, va, tai va, čia jau Lietuvoje jau pusė milijono yra, nu, bus šiais laikais, tai čia yra jau labai didelė suma. Su 200 jo tenais, nu, tokių... Ir tą patį Vilmą įvarino, kad nu, tipo, mes šiandien esam tą rinką, kur čia uždirbno milžiniškus pinigus pardavinėdami žaidėjus, tai geriau išlaikyti tą nu, komandos vėl, brandolį. Jo, pripažinkim, kad taip yra lengviau kalbėti, kaip dabar užsidirbai pinigų, ta prasme, ir šitas irgi, taigi, nes jeigu tu mažiau turėtum, tada galbūt, bet dabar Žalgirio tikrai situacija lengvina ir tą poziciją Žalgirio į geresnę poziciją stato tai, kad jie užsidirba pakankamai pinigų, kad sakytų 200 tūkstančių mums neįdomus. O įdomus 5,5 milijono. Jo, įdomus jo. Brandolys taip, taip, nes tai čia yra labai gerai, ta prasme, kaip tu turi finansiškai esi kažkiek jau nepriklausomas ir tu nereikia skaičiuoti 50 ar 100 tūkstančių, tu skaičiuoji pusę milijono, tau tas jau groja eigoje, o 100 tūkstančių tau jokio skirtumo, ar ten 3,1 ar 3,2, nu, sakykime, kaip pavyzdį, ne? Tai va, tas va Žalgiris tokio va, finansinio stabilumo jau užsitikrino ir tikrai dabar gali, sakykime, neskaičiuoti tų po 10 tūkstančių, o sakyti, pusę milijono norit, imat, nenorit, net 200, ten 300, net neįdomu. Tai va, tai žinai, siekis, manau, kad kadangi lieka treneris, išlaikyti kuo didesnį brandolį žaidėjų, kurios nori pasilikti, apstatyti jos kitais žaidėjais, kurie, nu, tarkim, tuos, kurie išvyks, arba tie, kurie nu, net nebus pratesiama, tai čia turbūt didžiausias noras išlaikyti tą, nu, kad nebūtų vėl pusę metų žaidimo, kol visi susižais pajus vieni kitus. Nes jeigu liks, manau, o kas turėtų būti apie 75% komandos brandolio starto žaidėjų plus keitimų, kurie kyla, nu, tai čia yra labai gerai komandai. Gal ne daugiau liks, nes Orega, Bufas, Miličkovičius, jie turi kontraktus dar metam. Tada tai Kipras Kažukolovas turi, tada Tatko turi, bet aišku, čia nestarto žaidėjas. Dėl lietuvių kai kurių nežinau, ten Mikoliūnas ar tes karjerą, ne, ten dėl Kazlausko. Bet mintis, kad tu kaip ir turi brandulio, Vusis lieka, prasitėsi vat, Goropsovą, dar keli žaidėjus, žiūrėk tavo startę, 10 žaidėjų tų pačių. Ir dar nuo suolo pasikeiti vieną kitą. Va. Ačiū Jakubui, ačiū Tadičiui, žiū, kainą paėmė dar vieną polėją, vieną gal kažkam lietuviam suteikia šansą. Nu, vienas daug klaviračių, bet esmė, brandolys likęs. Ir tas daug svarbiau, manau, šiai dienai Vilmai. O apie Jakubą labai nustebiau, kai žiūrėjau Žalgirio mūšį, kad jis Bundes antrojo lygoje žaidė. Jis gerose komandose žaidė ir taip po Danijos, Jeruzalė ir ten... Kas keista, atrodo, nu, blemai, Android, jeigu žaidi Bundes lygoje antrojo, jau šis bei tas yra. Taip, per kiek čia per... Per 3 metus nuo antros Bundeslygos iki A lygos. Tai čia įdomu, kodėl taip įvyko. Tai va, tai tiek čia, jo, atsiprašau už netikslinę informaciją, dėkui, kas pataisėt komentaruose. Ne, nu, 4 kaip paras kalbam, tai kažkur yra. Ne, shit happens, žinai, kartais praleidi kažką. Tai nedaug apsirka, milijoną tik tai. Šitie yra. Geriau žinai, kad pribūriu, kiek blogai, o realybė geresnė, šviesesnė, negu čia pasakys 200 tūkstančių, po to išlenda, kad 2 milijonai. Žinai, tai geriau išlenda, kad mažiau, nei kad daugiau. Kas toliau?
Toliau galim turbūt dar apžvelgti, kas laukia artimiausiam. OptiBeta lygos ture, nuo čia laukia vėl labai įdomių dvikovų. Banga su Jonava, Džiugas prieš Kauno Žalgirį Telšių miesto centriniam stadione. Tada dvi tokios kertinės dvikovos dėl tų vietų Europoje. Tai Hegelman Kaune prieš Sūduvą, Riteriai Vilniui irgi Sportimoj prieš Panevežį ir Šiauliai prieš Žalgirį. Savaitės rungtynės per TV6. Algio Jankausko atsisveikinimas. Taip, čia tą kažkaip pamačiau video Šiaulių. Vėl pagirt apskirtai Šiaulius reikėtų ir už tą video, kai Sūduvą nugalėjo 2-0, matė tą... Labai geras. Kur nuvažiuoji, link Lenkijos. Smečia, wow. Tai Šiaunuoliai, Šiauliai turi gerą humoro jausmą, gerą taimingą. Tai buvo vakar video apie Algį Jankauską. Tai, lemba, įspūdinga karjera, šiaip pagalvoju. Ne, titulų tikrai, prasme, tai... Taip. Ir kapitonas buvo, ir ilgai, ir dar norėtų, gal dar kitais metais galėtų, bet... 6 kartus A lygos čempionas, 7 kartus Super Taurės čempionas ir 5 kartus LFF Taurės čempionas. Tai čia beveik 20 titulų, ne? Taip. Ir čia dar su skirtingom komandom reikto nepaminėti. Aišku, pagrindinė Sūduva ir Vilniaus Žalgiris. Vilniaus Žalgiris Sūduva, jeigu tokia seka, bet pirmos lygos čempionas dar. Pirmos lygos naudingiausias žaidėjas. Geriausias gynėjas. Tai, nereali karjera. Toks, ta prasme, geležinis žmogus turbūt, jeigu tai būtų galima vardinti. Tiek charakterių turbūt, tiek fizinė kondicija. Tikrai ir pagrindėtas, aš manyčiau, kad va tas va jo, kaip čia pasakyti, tas va, kur, sakykim, ne tai, kad užskaitau, bet buvo tas Sūduvoj, sakykim, tas etapas, kur atrodo jau žmogus kaip ir jau su metais, bet ir Europoje, ir Šachtiorui, kur ten jiems šiandien įvarti, Saligorskoj pasinėjim minutė. Jo, teisingai. Aha. Tai va, tas va, etapas jo Sūduvoj buvo toksai, sakykim, kur, sakykim, brandus labai toks. Brandus toksai, palyginus su metus ir tai, koks buvo demonstruojamas žaidimas ir kokie buvo rezultatai Sūduvos, aš manyčiau, va, tas va, jo etapas yra pats toksai top, kur yra pakankamai sunku pasiekti, bet tau ir kapitonas, ir UEFA. Bet daug kas jau jį nurašė buvo. Jo, po Žalgirio. Dėl to aš ir sakau, ne tai, kad nurašė, bet jau viskas, jau saulė nusileido, sakykime, viso gero, sakykime, ten pabūsi ant suolo ir pabaigsim tylį karjerą. Bet va tas brandumas, va tas va Sūduvoj visas, va tas va man va, Algio tokių metų tokį lygį išlaikyti, taip, labai gerai ten ir su Čiaburniu, ten su taktika viską sudėstyta, bet tu vis tiek kaip ir tau reikia bėgti ten, kokia be taktika aplink būtų gera išdėstyta, bet tau nereikia daryti klaidų ir padėti ir žaidėti tuose visuose play-offuose visur. Nu, ta prasme, va tas etapas buvo pas jį top. Ir dar pridėsiu, kas įspūdinga, jis į Šiaulius atėjo, į Sūduvas atėjo 304 metų. Tai va, aš ir kalbu apie tą kalbu, jo. Tie auksiniai sezonai, 16-18, ten 305-6-7 metai ir žaidė europinės rungtynės prie Zvezdą, nu, ta prasme, Izraeliai. Jo, Izraelį tam pačiam. Spūdinga. Manau, kad jie norėtų pirmojo lygoje dar kokius 3 metelius drąsiai. Tai grįžtų vėl geriausių taptų ir vėl grįžtų į lygą. Na, jeigu kokį Neptūną, tada laimėtų su Neptūną. Vėl norėtų į 43-4 drąsiai ištemtų. Drąsiai, bet ką, dabar treneriavimas, ane, turbūt pilno tempo. Simboliška, kad tos atsisveikinimo rungtynės prieš komandą, kurioj pradėta karjera, tai prieš Vilniaus Žalgirį. Šiaip labai, nes ir pietų ketvirta bus, ir jis ir pats turi labai artimą ryšį su pietų ketvirta, ir pats jau kaip ir Kašiūnas pasakojo buvo, tai labai faina, ir televizinės rungtynės, ir labai įdomu, ar Žalgiris kažką ruošia. Kažkokią, nežinau, ar dovanėlę, ar kažką. Tris taškus, sakė. Tai ten panėjo žinėjo skirtumą, jie iš ten į 7-oji įsibetonavė yra. Šiauliams, tie pavadinimai šiandien kažkaip. Tai nežinau, ar Žalgiris, gal pietų ketvirtą, manau, gal turėtų kažką tikrai simboliškai, bent gal banerių ten kažko nekels, bet padėkot ar kažką skanduotė kokią, tai tikrai turėtų, nes tikrai labai artimą ryšį, žinau, kad su pietų ketvirtą turi. Net ir kai Sūduvoj žaidė, kad tikrai išlaikė ryšį. Arūnai, pabaigant dar apie Algį Jankauską, tu kaip irgi vidurio gynėjas buvęs, kokios buvo stipriosios Algio pusės žaidime, kuo jisai pasižymėdavo, kuo jis būdavo išskirtinis galbūt galų gale?
Ir kas jam leido galų galėt tiek ilgai išsilaikyti? Aš manau, kad būtent centro gynėjo viena iš pagrindinių savybių, tu gali ten greitas būti, dar ten, nežinau, skaitant išgydymą, lėtas, ar dar kas yra viena pagrindinė savybė centro gynėjo, yra patikimumas. Ta prasme, tu gali ten nu, kai kurias savybės tiesiog nu, paslėpti kai kuriais kitais. Ta prasme, tu pasidarai įvarčiu ar nepasidarai, arba kiek per sezoną pasidarai įvarčiu. Nu va toksai, tai va, su tuo patikimumu turbūt Algis ant to ir išsilaikė, kad ta prasme, patikimas gynėjas, pagrindinė savybė, o ar tu ten bėgi iš 4 lipi 30 metrų, ar tu bėgi 4-15, ta prasme, nu, jo, aukštesniam lygi visą laiką tu nori tenais greitesnis būti, sakykim, bet iš principo žiūrint tą visą, sakykim, tai patikimumas ir va vėl tą imam tą kur man, aš sakau, jo, kaip branda buvo, kaip suduvoj, tai ta prasme, patikimas gynėjas, kuris, nu, kuris verta žaisti ne tai, kad ten ar lietuvis, ar ten klausimų buvo, sakykime, ten tiesiog, nu, jeigu jis veika žaidžia. Ir kūnas, ne, turbūt, ar priežiūra, bet, nu, žaisti iki tiek metų vėlgi tu. Ir, nu, kažkiek ir... ten duota, kažkiek prisižiūri, sakykime, tu pats susiderinti, ten, tu gal nežinau, ką tu ten po rungtynių veiki, sakykime, bet jeigu, kad ir ką tu ten veiktum, sakykime, kiekvienas, nu, susiderinti, tai va, kad Jeigu tiek ištimpė, reiškia, susiderino tą, kaip čia, ritmą pavadinti, sakykime, taip, kiek reikia treniruotis, ar reikia ištanginėti, ar nereikia, ar reikia tiesiog namie pagulėti. Kaip maitintis, gal kaip maitintis, čia toksai vienetiniai futbolininkai, sakykime, labiau tą prisižiūri, bet ar tau reikia antrą dieną po rungtynių treniruotis, sakykime, stipriai, ar geriau, kaip sakyti, ten prastempyti. Tai paskui treneris tokiais metais jau ir duoda futbolininkam kažkiek tos, kaip čia pavadinti, laisvės. Nu, jeigu tu žaidė, tai tu sakai, antrą dieną po rungtynių aš ten einu prastempyti, ar ten iš vis... Ar kitas gal eina ištanginė, nes jame reikia eiti, sakyti vienam. Tai va, svarbu rasti ir su metais tu supranti tą savo kūną ir ko tau reikia, Tai jeigu tiek ištempė, reiškia, suprato, ką reikia. Ir dar vieną dalyką turbūt paminėti iš visos karjeros, tai 12 rungtynių už nacionalinę rinktinę. Žinia, jo. Kas irgi yra, nu, skaičius jau. Man, žinai, kas buvo keista, aš ta prasme kažkaip tą nelabai to žinojau, bet va, kai biški ruošiamės podcastui, yra ir užsienį rungtynėvęs Algis Jankauskas, ten sezonas Permiai. Žinau, atsimenu. Tai man kažkaip toks atrodė visą karjerą Lietuvoj praleidęs gynėjas, bet pasirodo, kad buvo išvykęs. Jo, buvo 7 rungtynės Rusijos aukščiausiai lygui. Taip, po to grįžai į vietrą. Aha, jo, į vietrą. Po to Žalgiris, tai jo, džiugu, kad yra tokių su žmonių su įspūdingom karjeram. Įdomu, kas tituluočiausias Lietuvos žaidėjas? Tai man, tarkim, tiek, kad Lietuvoje titulą mėtų, tiek vienas užsienį. Prisistato, aš to patikrinsiu. Vienas prisistato. Yra toks vienas, kuris prisistato savi tituluočiausiai, bet aš dar patikrinu. Nu, nes gerai, kuklys daug turėtų būti laimėjęs. Tai žinai kas, nuspėkit, aš to dar pažiūrėjau. Nu, palauk. Kažkas gal pagalvot. Iš Mikoliūnas kokio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 lygos titulai, 5, 4 LFF taurės, Baltijos geriausias futbolininkas 2 metai. Tai kiek čia titulų? Pasalgi, kiek titulų? Mažiau neką, ką čia vardai. Ai, bendrai. Ne, jeigu bendrai, bet čia super taurės neįvesta kažkodė. Žodžiu, savi tituločiausiu šiaip prisistato Velička. Veličkinė, čia 18 gaunas titulų. Nu, matai, čia super taurės pasidėmė. Na gerai, jeigu be super taurės, tik vienas. Ne, nu, jisai pakankamai tikrai, tai jis yra 8 kartus laimėjęs Lietuvos čempionos, tai Mikoliūnas kiek, ir Mikoliūnas dabar vėjasi, man atrodo. Jo, be su FB, kai jis klausimas, kiek Mikoliūnas ten nelabai strup kažką laimėjo. Ne, man atrodo, jisai nelinkė Veličkos Mikoliūnas. Tai jeigu žmogus prisistato, tai ir palikim. Bet šiaip įdomus kampas, ne? Vat kažkaip labai trūktė tos komunikacijos, tarkim, Optibeta lyga, kas daugiausia kartų kėlė tą taurę, tai vat nėra iš to ištransliuota, kad va dabar ten... Arba ne, lentutės, pavyzdžiui. Jo, lentutės, jeigu Saulius laimėjo, dabar čia būtų 9 ir ten vat Veliška aplenk, žinai, vat kad būtų... Nu, trūksta. Gal kažkur tokios... buvo, gal, bet iš tokios, va, kad va, greit surastų, jūs net, nu, irgi. Jo. Nu, šia, aš manau, lygos tinklapį neturėtų atsirast toks, tipo, nu, įdomi statistika tokia, kas daugiausia lyga laimėjęs, daugiausia apskirtai Lietuvos turnyrų, tai Super Taurė, LFP Taurė laimėjęs, tokia, nu, kas tituluočiausias, ir gal net, nu, žinai, kas užsienį yra, o, tų užsienio čempionų daug nėra pas mus, bet...
Apskritai kaip čempionas, ne? Taip, prasme, čempionas eina taškas. Kad ir, vat, nežinau, ten Indijoje ar bet kur, kad, nu, vat, kitų šalių dar čempionas. Nu, Latvijoje toj pačioj, žinai. Mažiaus tas čempionais užsienį pas mus, bet nu, kaip tašką, jo, tada. Taip, tai va. Čia šiaip geras kampas, galėsim kažkada gal pasiruošti vos neatskirą podcastą apie tai. Arba temą bent jau pasidaryti apie tuos titulus ir tituločiausius žaidėjus. Jo, dar, nu jo, tęsim gal tokią dar skilti šiandien biškį kitą, dar esu pasirašęs daug tokių smulkių dalykų. Šiaip įdomu, kaip galvojat, koks bus tas Algio atsisveikinimas, galim paspėliot, buvo su Janušausku ten kelintą 16 minutę, ar ne? Aha. Pakeistas pagal numerį, kaip su Algio. O neįmuš Janušauskas įvarčio dar paskutinėse savo pernai? Imšim. Tai gal Saulį, algi pasidirgi tunelis, bet jis turbūt nedarytų, taip net jeigu ir leistų, manau, nenusileistų. Nežinau, jis 82, tai 82 turėtų. 82 turėtų mušti vartį Žalgirį, ne? Ir pakeisti, ne, jo. Imuš ir pakeisti. Jo, čia būtų gražu, bet kad pakeis 82 tikiu, bet kad leis įvartį, tai manau, be šansų. Čia būrni tokie bairiai, manau, kad nesaitų, bet aš kažkaip, žiūrėdamas, kaip Šiaulių organizacija dirba, manau, kad tikrai bus gražiai paminėta. Nenustepsiu, jeigu bus iškarpyti veidai Algio, ten išdalinti žiūrovam ir panašiai. Ir manau, kad tų žiūrovų turėtų būti nemažai visienis ir jau trenerių dirba, tai ir akademijos vaikų ir tevelių, tai turėtų būti nemažai, manau. Gražiai, jo labiau, kad tai bus jau paskutinė Šiaulių rungtynės namuose šį sezoną. O, tai tuo labiau. Tai tikrai manau, kad tų žiūrovų turėtų pasirinkti nemažai. Tai tiek apie OptiBet lygą. Ne, dar ne tiek. Galim turbūt, ar jau palauk, gal sveikino maną kartą. Alitaus Dainava. Ne, nesveikino. Nesveikėm, kad gali užsitikrinti. Tai tą ir padarė. Gražiai, 1-0 aplošė Kėdainiuose Nevėžį ir jau viskas tapo čempionais. Tai kaip aš jokauju, padarė lengviausią dalį, kad patektų į lygą, dabar sunkiausia finansavimas ir licencijavimas. Jau mačiau. Nes turbūt, kad patekti į lygą, lengviau jau laimėti pirmą lygą arba išsikovoti tą teisę, negu kad praeitę tą visą mėsmalę. Bet mačiau, sujudimas iš karto yra ten, jau Alitaus politikai trimituoja apie tai, kad reikalingas finansavimas klubui ir visa kita. O žinot, kiek ten jam duoda? Ten, kad ne 100 000. Ne, ten buvo mažai. Mes metro kažkada jis ir kalbėjom, ta prasme, prieš kiek. Bet va čia va principas tas ir yra, ką aš ir metro pavasarį ir kažkada minėjau. Ta prasme, tai, kad komanda iškrenta į pirmą lygą, ta prasme, nėra tragedija. Ta prasme, tu laikai, į dabar grįš, gal ir vėl iškris, ta prasme, ir nereikia, ta prasme, nu... Nelinkiu, bet sakykime, ne? Nu, kažkam ta reikia. Prasme, jo, tai čia reikia džiaugtis, kad tai vyksta. Kad tai vyksta, ta prasme, nereikia užsišokti ant vienų metų, sumesti visus pinigus Alitaus ir sakyti, mes norim Europoje, nesigauna ir po to šnipštas ir žaidė pirmoji lygų dėl išlikimo. Ta prasme, kovoju su gerom komandom, iškritai nieko tokio, nieko blogo, 9 mėnesiai čempionato ir vėl įmanoma grįžti. Grįž kažkiek daugiau pinigų gaus, kovos dėl išlikimo ar tas ten kažkiek. Gal, jo, vėl, per tuos metus grįžus gal tavo žaidėjai, kai jauni pirmoji lyga gaus terpę ūktelti ir gal taip, dabar jau tada A lygoj. Kitas dalykas, ir futbolininkai, kurie Alitui lyko, tikrai yra gerų futbolininkų, kurie galbūt tiktų ir A lygai, bet lyko, įrodė ir vėl grįžta. Kiti iš A lygos, aš kurie... džiaugiuosi, jo, aš va, dėl tų futbolininkų, kurie ten... Neišvažiavo galbūt ten Norvegiją dirbti ar dar kažkur, sakykime, va, iškrytom ir Norvegiją važiavom dirbti, nu, kaip pavyzdį, ne, sakykime, vis tiek reikia pinigų užsidirbti. Tai ar žaisti ten dar kažką, ta prasme, žaidžia toj miestu, sakykime, tas po to ateis metai, tai gal tikėkime ir vertins tuos, to kažkokį pasiaukojimą, nes, va, ir, pavyzdžiui, ten su to Pauliu, nu, šau, sakykime, grįžo žmogus iš vis jie į antrą lygą, kur jis ten grįžo. Nu, į pirmą, į antrą pagal pajėgumą grįžo. Ir ta prasme, žaidžia dabar ten sporto direktorius Panevėžy, nu, tai va, ir su Alitaus tais, va, kurie, sakykime, nepabėgo vos sunkesniam momentui atsitikus, va, man va tas, va, dėl tų futbolininkų kažkaip pažiūrėjusi. Tai ne tik, kad nepabėgo, bet apskritai buvo ir grįžusių tokių, kurie iš OptiBeta lygos žengė tą laitelį, sakykime, žemiau atgal. Ir grįžo, pavyzdžiui, Airidas Mickevičius, pagrindinis dabar Dainavos vartininkas, žaidėjai po traumų atsigavę, Rokas Rasimavičius iš Hegelmanų irgi žengė tą žingsnelį atgal ir perėjo į Dainavą, po traumų atsigavo Renatas Banevičius, kurį mes jau ir praėjusiam sezone ne kartą buvom minėję, kad talentingas vaikis, tikrai, tai jo, kad
traumos kamavo, paskui tas legionierius iš Afrikos, iš Nigerijos, Kazim Aderonmu, jo, kur mušė įvartį. Tai kur pernai į Optibeto lygoje ten prieš Žalgirį, man atrodo, žaidžiant koją lūžo, ar kas ten buvo. Jo, ten namuose. Tai va irgi atsigavo sezonas, kad ir žemesniam lygi, bet sezonas, kurio metu atsigavo, 13 įvarčių įmušė. Daug. Vienas rezultatyviausių pirmos lygos žaidėjų. Tai tikrai toks, kaip Arūnas ir sako, nėra tragedija. Iškrist, nėra baisaus vieną žingsnį atgal dėti. Kažkas turi iškrist, čia neišvengiama. Tai čia reikia džiaugtis, kad krenta kažkas, o ne sėdi tos pačios 10 komandų ir nėra sportinio principo, ir tada pras mus prasideda skandalai. Tai dabar, vat, jo, iškrito Jonova, čia džiaugiamės visi. Džiugas, peržai su Neptūnu. Nu ir ne pasaulyje pabaiga. Nu gal su Neptūnu arba su Marijampolės City. Ai, nevėžiu. Ne, nevėžiu. Bet nevėžiu labai sunki situacija, nes Neptūno žaidžia su atmosfera paskutinės. O tie su Garliava, tai nu, atmosfera ten, nu, aišku, atmosfera dėl legation, man atrodo, gal dar kovojo. Bet esmė, kad, nu gerai, džiugas iškina, tai į pirmą lygą Neptūnas pakyla, tai nu vėl džiugui, jeigu taip įvyktų, tu turi vėl metus kitai persidėliot, gal įtraukti savo žaidėjų, finansus persidėliot, bet tai nėra kažkokia pasaulio pabaiga, kad tu viskas, tu jau čia taip ir netaip. Visiems manau, kad tų žemesnių komandų tikslas yra remtis kuo daugiau savo žaidėjų ir čia, žinai, nepriskautinsi ten, nepriveši 15 gerų seniečių ir kažko nenuveiksitų. Tai žinai, gal metus grįžti, duot laiko jaunimui pažaist, kilt aukščiau jaunimą pagrūdinus. Aš kažkaip labai džiaugiuos, kad ta rotacija vyksta ir manau, kad čia ir gerai, žinai, kas dar klubam galimybė išlikt finansiškai tvariem įvairiom situacijom esant, žinai, vat kaip tu sakai, Runa, kad o, nesigavo Europą, kitais metais pirmoji lygoj paskutiniai, žinai, vat tokie, kad o, nukritau, gerai, mano savivaldybė gal tiek neduos ir mei neduos 100 tūkstančių, čia kaip man dabar susidėlio tą taip, nu, irgi turi, žinai, įvairiom sąlygom mokėti dirbti, žinai, o ne tik tais prie tų pačių, tai tas irgi, žinai, pokytis biški verčia suktis iš padėties, tai tai jo, tai kažkada paaiškės ir antroji komanda, kas potencialiai A lygoje turėtų atsidurti, tai kažkaip su tuo peržaidimu čia nesąmonė gaunas, ne? Nes kadangi nuskėlė lygą, pirmos lygos komandos sužaidžia po ryt, 12 dieną, o peržais turbūt kokia 25 galės, nes 23 baigės. Mm. 10 dienų toks tarpelis neblogas gaunas. Nu tai, žinai, rinktinių pertrauka prie viso to dar. Kai baigėsi opti bet pirmą lygą, tai vien jau tai, kaip ir galėtų. Nu jo, bet jeigu būtų pasibaigę, vat, čia matau, 12 pirmą lygą, 13 turėjo baigtis opti bet tą lygą. 11 pagal pirmą planą turėjo baigtis. Tai, va, tai jie būtų jau po dviejų dienų galėjęs sužaistas per savaitę dvi rungtynių. Vos ne per rinktynių langą. Jo, nu, nesisien tai komandos, kurios nebent jaunimo rinktynės deleguoja, bet Baltijos turėjo U21 tikrai. Vienu žodžiu, įdomu, džiugu dėl Alitaus, tikiuosi, kad nestriks piniguose, tikiuosi, nestriks ir licencijami ir turėsim, kaip sakėm, komandą su žiūrovais. Su žiūrovais, su miestu mylinčiu futbolą, su gražiu stadionu, su aktyviu palaikymu, kuris važiuoja iš paskos, tai aš tai džiaugiuos, kad jie pateks, tikiuosi, politikai nesumals šūdo ir pagaliau pažiūrės normaliai ir ne 60 tūkstančių paskirs, o konkurencingą pinigų sumą, žinant, kad tai ne 13, tai 14 pagal dydį miestas, o 7 ar 6, už Marijampolę didesnį, jo, 60 tūkstančių metrų. Tai, jo, tai turi būti pinigų, aišku, tas įdomus dalykas, skirstimas vyks, kada lapkartį gruodį, rinkimai vasarį. Tai va, Alitaus Wolves. Įdomu, kaip žinai, va šitoje vietoje, nes jeigu būtų nauja valdžia, aš manau, kad galbūt kitaip, o dabar, žinai, tai klausimas, kaip čia. Aišku, rinkimai. Prieš visiems reikia būti geram dabar. Tai, žinai, geriausias metas spausti viską, ką gali, nes visi lankstesni dabar politikai. Ką, padarom trumpą pauzelę ir dar pereisim prie Lietuvos rinktinės reikalų. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtam po pauzelės, kaip jau ir minėjau, pakalbėsim dar apie Lietuvos rinktinės reikalus, ruošiasi kitą savaitę rinktinė būsimoms rungtynėms Baltijos taurės turnyre su Islandijos komanda. Dar kol kas nemačiau Islandijos rinktinės sudėties, bet dabar būtų visai įdomu netgi pasižiūrėti, kol kalbėsim. Tai Dariaus ir Girėno stadione vyks rungtynės lapkričio 16 dieną, 19 valandą. Tai kaip jau
palauk, kalbėjom čia turbūt ne į kamerą. Ne kamerą, ne. Pasidomėjau šiek tiek, kiek bilietų parduota, tai kol kas tarp 2 ir 3 tūkstančių kažkas tokio yra parduota. Palaukit, mes lažinamės, ar ne? Ar tiesiog spėliojom? Spėliojom, aš sakiau, kad bus pilnas, bet po to, kai pamačiau kiek, tai sakyčiau, 5006 būtų smagu. Mm. Ir kažkokia atmosfera. Mačiau ir Vyčio tribūna, buvo šnekėjau su vienu vyruku, kuris ten kaip ir bando gaivinti, sako, nu, kad ir kaip sako, šitam fone, ką mes pakalbėsim, ne tik apskritai federacijos Seimas, bet ir kitam fone, sako, nedžiugintų, nu, bet kažką, sako, bandysim, darysim, gal bus kažkas, bet jo, žiūrovų pilno nebus, kas nustebino, miškirvo, gal kauniečiai pažiūrės taip. Širdies. Tai žinai, čia ne vien kauniečių reikalas ir aplinkinių miestų. Nestabdykit. Bet aš galvoju, kad vis tiek, ta prasme, likus ten keliom dienom turėtų prasidėti tie pirkimai, susidomėjimas. Galvoju, kad vis tiek norėsis pasižiūrėti tą rinktinę po 9 metų pertraukos į Kauną grįžtą rinktinę žaistai. Aš pasikartosiu, kad rinktinė, manau, didžiulę klaidą darė, kad tą laiką, kai nežaidė Gerėno, kad žaidė vis laiką LFF. Aš manau, kad čia buvo žiauri klaida futbolo populiarumo prasme. Kad jeigu tos rungtynės būtų vyksos Marijampoliai, Alitui, ar kur ten dar galėtume pagal tuos, kad ir tie du miestai, tai būtų ir buvę pilnesni stadionai vienas dalykas. Ir populiarumo prasme, manau, kad išlepusiam Vilniečiui tai netiek svarbu, kiek, nežinau, Alitiškių, kuris myli futbolą ir reikėjo, manau, kad rotuot. Aišku, patogu. Aš kažkaip tai nesutinku, žinok. Bet tai kur tu anglus atvešė į Alytų? Ta prasme, ne, tai aš nekalbu apie anglus. Nu, bet tai ar ten... Nu, kada tai anglai buvo prieš 6 metus, 2016 žaidėm paskui. Bet nu, su serbai, su juotkalniečiais, kodėl tu negali žaisti Alytų, kur tikrai ateitų pilnas stadionas, manau. Pažiūrėk, kas buvo, nu, kai Marijampolė. Ne, nu, kaip pirmas, LFF, kaip pilnas, nu, plus minus būna užpildintas, jis normaliai. Jis nebuvo pilnas jau kiek. Portugalas buvo. Nu, tai irgi 4 metai atgal, beveik 3. Tai kaip laikas bėgo. Ta prasme, jo, tai aš žinot, bet, nu, jokinga, bet tai. Bet paskutinė kar buvo gan pilnas, kai žaidė su Bulgarija, kai laimėjo, kai buvo šeimos diena ir nemokami biletai buvo. Va tada buvo gan pilnas, ten buvo turbūt 3,5 tūkstančių. Bet paskutiniu metu tai išimtis iš taisyklės, kad jis yra pilnas. Tai aš tą laiką tikrai būčiau dėl populiarumo stumdęs biški, bent kažkiek. Juo labiau iki kai kurių miestų, žinai, kaip Marijampolio, jau iš Kauno gal patogiau atvažiuoti, žinai, iš Alytus, nu, iš Alytų, jeigu darai, jeigu nedarytum Alytui. Tai kaip ir dabar Kaunas, manau, išugdys gal tą šiek tiek įprotį, kai kam atvažiuoti, kaip ir su krepšiniu yra, nes aplink tiesiog, kaip sakom, strategiškai geriau. Kėdainiai, Marijampolė, Jonava, Prienai, Birštonas, nu, ten viskas pusvalandžio kelionė, žinai. Tai net tie patys Raseiniai paim, valanda kelio autostrada, tai čia šiais laikais nėra daug. Tai aš manau, kad turėjo būti. Vardam futbolo populiarumo reikėjo bandyti ieškoti, derinti su UEFA, o nesėdėti ten, kur patiem patogu labai, nes nu, kodėl taurė tada kilnoja visą laiką, o čia ne, nes patiem gal patogiau. Nežinau, aš būčiau už tai, kad futbolas turi būti visai Lietuva, ypatingai rinktinė. Rinktinė visien, kada Klaipėdoje rinktinė žaidė. Baltijos taurė tada. Aš žaidžiau paskutinį kartą. Nu tai va, prieš kiek? 10 metų? 8? 8 kokius trumpus? 8. Nu tai va. Bet aš šiaip, man įdomi Arūno mintis, tas klausimas, ar atvešė Angliją į Alytų. O kuo prasčiau negu LFF stadionas? Nu to prasme, no. Anglam. Čia kas stadionas? Man Alytus ten turi kažkokis tuos, kaip čia pas, žvaigždutės ten, nu ne žvaigždutės, kaip ten, licenzijame, kategorija. O tai LFF turi, tai LFF... Turi, ne, tai žiūrėk, UEFA stumbra žaidėgi rungtynės tenais. Riteriai, man atrodo, žaidė net. Taip, Riteriai irgi žaidė. Žaidė, nu, tai čia... Nu, aš nežinau. Nu, okei, dabar Alitui ten ta tribūna buvo, tipo, avarinės būklės, kur... Ta, priešas, nu, netgi yra su dabartinim. Nu, aš nu, nežinau, čia šiaip... Nu, gal parašys kažkas. Nu jo, vat įdomu, ar vat, jarai, įsiaiškink, ar gali Alitui žaisti. Ar ne. Nes Stumbra žaidė atrankose. Ne, tai nu čia ištartinė truputį, jau... pripažinkim. Tas. Nu gerai, Marijampolė. Atrankose visi gerai, žaidžia, kaimuose žaidžia.
Bet ne, tai Marijampolėje tai žaidė nacionalinė, tai viskas tvarkoje buvo. Nebent, tai kodėl nebuvo galima nuvežti per 8 metus? Dėl Marijampolės aš nesiginčiu. Tai, vat, nu, tai gerai, bent du stadionai. Klaipėdos, suprantu, gal ten tas centrinis netitinka turbūt daug ko. Klaipėdos turbūt netitinka. Turbūt jau nebežinai, bet ir LFF netitinka. Čia irgi yra su išlygom žaidžiama. Tai kodėl nebuvo galima padovanoti šventės mažesnių miestų gyventojų. Man tas nesuvokiama yra. Aš manau, kad čia daug buvo prarasta, nes vilniečiai nu, išlepė yra, išlepė. Ta prasme, kaip be pažiūrėsi, tik vadingo rezultatai, viskas iškart skandalai, visi pabėgo. Aš manau, kad nu, mažesnėm miestam tai būtų buvę visai dar ir įdomu Telšų stadionas. Visai jis man toks, gal jis ten daug kriterijų kitų turbūt netitinka, bet šiaip Lietuvos mastu irgi nėra blogas stadionas. Tai sužinosim kažką. Vienu žodžiu, man gaila ir aš kaip ten sakau, aš būčiau daręs kitaip. šiaip žiūriu dabar Islandijos sudėtį, tai jie dar turi rungtynes prieš tai su Saudo Arabija, turi rungtynes su Pietų Koreja. O. Tai ta sudėtis, nu jo, tokia kovinė. Ne visiškai kovinė, kaip ir buvo spėliojama, kad ne visus geriausius savo žaidėjus atsiveš Islandai. Tai taip ir yra panašu, kad nemaža dalis žaidėjų, kuriem tai gali būti ir debiutai rinktinėje, yra žaidėjų, kurie sužaidavos po vienas, po dviejas rungtynes ir dalies tų, sakykime, mohikanų, veteranų net ir nėra rinktiniai. Tai bus labai, labai įdomu, beje, daug kas priklausys ir nuo to, kaip baigsis tos rungtynės, daug kas priklausys nuo to, kaip baigsis Latvijos ir Estijos dvikova, priklausys tai, nuo to priklausys tai, kur žais finalą arba dėl trečios vietos rungtynės Lietuvos rinktinė, tai jeigu varžovas būtų Latvija, tai rungtynės irgi vyktų Lietuvoje, Dariaus ir Girėno stadione ir su tuo pačiu bilietu į Islandijos rungtynes įėjimas į tas antras rungtynes būtų nemokamas. O, geras. Nice. O jeigu varžovė būtų Estija, tokiu atveju finalas arba dėl trečios vietos rungtynes vyktų būtent jau Estijoje. Kaip jum pasirinkimai, Reinholdas Briu? Paleisk laidotuvių maršą. Reinholdas Briu, kurį dabar pamačiau ir man labai patiko irgi tas žodis specialistas, ne treneris, o specialistas. Kaip jums pasirinkimai, ko trūksta, jau daug kas aišku apie tai apkalbėjo. Facebookas, socialiniai tinklai, televizija, žiniasklaida. Net tie kelis per LNK kalbėjo, tai aišku, aš jam rašiau, kad sakau, iš dalies faina, kad per žinias rodo apie Lietuvos futbolą, bet nu... Galėtų tos temos biškai kitos būti, žinai, ne apie neaiškius dalykus. Nežinau, aš gal pasižiūrėčiau platesnį paveikslą laiko tėkmėj, tai pamenat, kai Urbonas buvo treneris Valdas ir buvo irgi Petravičiaus klausimas, kodėl šia dar ten kelių žaidėjų, Megelaitis, matro, ten nebuvo atsiradęs, pas Urbono Megelaitis atsirado, ne? Nu ir tokiu buvo, ką jie čia, kodėl čia žaidžia, tas nežaidžia. Čia buvo kalba apie du žaidys. Ir jau tada visi, taip mes kilnojom antakius, kad neturėtų tai būti čia žentai, dar kažkas. Nu tai sena gera lietuviška patarnė. Nuo Vilko ant meškos. Pas Ivanauską buvo blogiau, čia dar labiau jau. Šitas pramušė, nu, tokius nesuprantamumo lubas, kad wow, ir aš kažkaip tas... Pamenu, paskutinį podcastą, aš tada dar prieš tai jūsų futbolo treneriu kalbėjot nu, apie Kiprą, kad čia starto rinktinio žaidėjas ir jo dabar net nėra waiting liste. Mes va taip, ne, va turim komandą žaidžiančią grupę, tape turime jauną žaidėją, kuris dabar A lygoje žaidžia reguliariai, yra žaidęs ir atrankose ir čia ir vaizdo negadino žaidimas prieš tikrai rimtas komandas ir mes jo neturime, ne, nu tai... Mes gišnekam, kad o, išėję į grupės mes duosim žaidėjam ir sužai šiek tiek patirties įgaut panašiai. Tai, ir man žinai, vat, kas, nu čia aišku, Kipras Kažukolovas turbūt yra karščiausias nepasirinkimas šitam rinktinės lange, bet man kas dar yra liūdniau, tai Briu paaiškinimas, kodėl nėra Kipro. Tai aš su juo kalbėjau čia prieš kelias savaitės, ten ar šešias ar kiek. Ir
Jo, mes matom čia jį, bet jisai turi sužaist nuosekliai, nuolatos turi gerai žaist, ten kelių rungtynių neužtenka. Come on, tu pakvieti žaidėjus, kurie šiuo metu apskritai yra be klubo. Nu tai paprastai, kurie čia neturi... reikia vėl Rolandas Baravykas, kiek jau? 2 mėnesiai, 3 jisai be komandos, taip jis treniruojasi. Tu pakvieti Vilių Armalą, nu tai kuo dabar sustatyk Armalą ir Kažukolovą? Sustatyk, kaip atrodo Kažukolovas, sustatyk, kaip atrodo Armalas, sustatyk, kiek patirties šitam sezone prikaupė Kažukolovas, kiek jos prikaupė Armalas. Ir tu kalbi, kad turi vienas žaidėjas įrodyt daugiau, turi žaist pastoviai, nuosekliai, ne vienos rungtynės, tai tada taikyk tą patį principą, nu tai visiems. Dabar, sakau, yra tų žaidėjų, kurie, nu, vieniem yra va, taikomas toks principas, kiti gali atvažiuoti visiškai nežaidę. Tai man šitas, nu okei, ten kiti paaiškinimai, Džiugas Bartkus ten laukiasi, ar ne, žmona, ten Miguelaitis dabar svarbios rungtynės su klubu, nu tai okei, lieka su klubu, ten kas po traumų, kas kaip, nu viskas okei, bet va šitas Kipro paaiškinimas, nu tai man yra visiška nesąmonė ir... Nu, Aš tiesą Pikta. Sakant, Pikta. Net imčiau net Verbicką šiai dieną, kuris jau kiek 1,5 mėnesio po traumos grįžęs, nes tai yra čempionų žaidžiančios grupėse žaidėjas, kuris jau žaidžia, bet jis treniruoja su geriausiais Lietuvoje žaidžiančiai šiai dienai futbolininkais. Jis pasikonkurencija yra iš šitų daugumos, nu, ką pakvietė iš Optibeta lygos, pasikonkurencija yra didžiausia. Tai kodėl jo nėra? Ir jisai rinktinį žaidės yra. Tai man tas dalykas, nu, yra... Aišku, tas vidurys mūsų visą laiką yra toks, kur to pasirinkimo... Ne, nu, tai čia, žinai, tą patį vidurį Vilius Armanavičius irgi nepraeina, bet šitą aš dar galėčiau suprasti, nes dabar... Nu, čia apskritai, iš dalies vėl galėtum suprasti, iš kitos pusės ne. Kad Viliaus nėra, galėčiau suprasti, jo, okei, yra didelė konkurencija toj zonoje, ar ne? Bet tuo pačiu Hegelmanai nu, pastaruoju metu nežaidžia gerai. Jie žaidžia gan prastą atkarpą, laimėja yra pakankamai seniai, bet į šitą dalyką vėl kontrargumentas ateina tas, kad nu, tai vis tiek daugiausiai žaidėjų rinktiniai delegavęs klubas iš Optibeta lygos. Nu, tai, ar tai yra tikrai to verta klausimas? Nu, tai va, visur tokie dalykai, kurie, nu, nežinau, man į logiką nesueina, nu, bet... Aš žinai, Arūnas dar neduodamis įtarpti nieko, kai pradės, tai pasakys viską. Mes kaip ir kažką minėjom, kad niekada nebus turbūt tokios sudėties, kuri nekeltų klausimų, ne? Visiems bus vienas, du, trys, gal čia tas, o čia tas, gal čia taip, kur tu taip, žinai, bukai paimsi pažiūrėsi ir sakysi, kodėl ne taip. Bet šitoj vietoj, nu... Mane net, nu, širdį, pykina, erzina, pavalogai, ir aš biškai pavargau nesąmonių. Va čia kaip ir Lukas Čerkauskas, taip, aš pavadėjom, kad nesuklyšiu, kaip parašė ir tagino podcastą, kad kaip jis parašė, negalvau, kad rinktinę galima patekti nežaidžiant iš vis jokiam klube. Tai vat man čia pramušė bet kokį manomą dugną. Su visą pagarbą Rolandui Baravykui tikrai geras žaidėjas, viskas liuks, bet jis nežaidė 3 mėnesius jokių rungtynių ar 2. Tai apie kokią mes praktiką šnekam. Aš suprantu, kad ten pasirinkimo nėra, bet okei, imam tada Benetą, jisai bent žaidžia. Jis turi žaidybinę praktiką, jis turi rungtynių. Egidijų Vaitkūną. Galų gale. Po traumos jau kiek sužaidė rungtynių. Jau žaidžia pastoviai. Tai va, nu vėlgi, bet yra komandos dėl kitų dalykų, jeigu kartais gali paimti ne vien dėl to, ką jis duoda aikštelėje. Tai žinom, kad tai yra rūbinės žmogus. Ir vėl tada tų klausimų... Čia, žinai, vėl su tais nežaidžiančiais. Golubickas, nu gerai, Golubickos gali sakyti, kad jisai tam vidurį kūrintis, ane, iš tų žaidėjų. Bet jeigu jis žais krašte. Tada dėks vėl kaip Pleškeno praeitą. O Slivka, kur yra, mano klausimas? Traumelė, berods. Traumelė. Jo, klausiau futbolas LT, tai minėjo, kad traumelė. Tai vėlgi, prie tų nežaidžiančių žaidėjų tas pats Arvidas Novikovas. Nu, niekur kitur, jeigu žaidėjas, nu, mėnesį nežaidžia, nesportuoja su komanda. Ne, nu, palauk, jisai žaidė. Ne mėnesį, dvi savaitės. Jaras buvo pas mus. Jisai žaisdavo, ten buvo trauma, jo, bet ne. Jaras buvo neseniai pas mus, tai manau, tai jis pranešė tą naujieną. Gal jis nežaidė daugiau, bet nesitreniruoja su komanda tik porą savaičių. Čia taip ir prieš tai žaidė, buvo ten traumelė, bet ne, dėl Novikas netinka į tą, žinau, Klukas. Dar, žinai, nu, okei. Okei, žinau, netinka tikrai. Var aš buvau pasirašęs, kad spalio 8 paskutinį kartą žaidė, bet dabar matau, kad dar turėjai sužaidė spalio 19, okei.
Lukas. Jisai buvo praradęs, pralaimėjęs kovą ir praradęs vietą startę vartose. Dabar čia tik grįžo neseniai. Tris, kiek rungtynės gal sužaidė. Tai... Ne, tai dabar vienas tik tai sužaidė. Tris OptiBeta lygoj, tris rungtynės buvo ant suolo, taurė irgi žaidė jos vijakis. Tai dabar per pastarąjį mėnesį vienas mačas pas Pluką. Vienas tik jis man daugiau. Taip, tai dar vienas, daugiau. Vienas. Tai šią situaciją tik dar labiau pablogina. O Viliaus Armanavičiaus aš nesuprantu. Čia man labai primena pernai metų Naurio. Žmogus įmušė 13 įvarčių, 6 rezultatyvus pernai yra nu, tvirtas ramsis komandos lyderis, geriausia turbūt sezono lošė. Ir jo net nu, nėra rinktiniai. Žinai, čia irgi ne iš vieno futbolininko esu girdėjęs, ne iš vieno trenerio esu girdėjęs ir šiaip su daugos yra tekę apie tai išnekėt, susidaro toks įspūdis, kad nėra likę kažkokio sportinio principo realiai patekti rinktinę. Nu, va toks susidaro įspūdis, nes nu, iš esmės tau užtenka sužaist, arba net nesužaist vieną, dvi geras rungtynes ir tu jau keliauji į rinktinę, tu gali žaist gerą sezoną, tavęs rinktiniai nebus. Tai nu, labai daug klausimų keliantys dalykai, bet čia jau ką ir kalbėjom ne kartą, ką kalba visi ir nežinau, ar čia labai reikia tiek daug dar plėstis, nes nu, čia, kad ir kiek kalbam, viskas tas pats, ką jau kalbėt apie šeštos Anglijos lygos žaidėjus rinktiniai. Su visa, ta prasme, pagarba Kalinauskui, ten neturiu nieko prieš patį žaidėją, bet kai tave į rinktinę kviečia iš šeštos lygos, nu, tai come on. Man Arūno frazė patiko, sorry Arūnai, kad neduodam dar įsiterptau, bet rinktiniai turi žaisti šiuo metu geriausią formą demonstruojantis ir geriausiai žaidžiantis futbolininkai. Armandas Kučys, Artimėjus Tituškinas, Natanas Žebrauskas, Gvidas Gineitis, gerai džiugu jaunimas už U21. Sudominuokit. Dar Tutiškino dabar tą pakvietimą, dabar jau galima kažkiek labiau suprast negu anksčiau, kai jis buvo kviečiamas, dabar jisai žaidžia berods antroji Lenkijos lygoj, už Lodzės komandą, žaidžia pastoviai, žaidžia startę, nu tai tas ok, dabar galima tą suprast. Bet žiūrėk, bet... tada aš vėl, nu, man taip, Motiejus Burba, jis dar jaunas, bet jis europinės rungtynės čia Burno pasitikėjimą gauna, eina žaist, jis OptiBeta lygoj žaidžia. Nu tai jeigu mes tokiam jau čia lygina, man visiems, kad ir kaip bedėsi europinis futbolas yra aukščiau, bet kokios Lenkijos lygos ar dar kažkokios, tai yra tarp europinės rungtynės, kur mažai lietuvių ten žaidžia. Nu, labai mažai grupėse, šis, taip, taip. Kokiose nieks nežaidžia dabar. Tai man čia yra aukščiau yra bent antros Lenkijos lygos buvimo startą. Ne, nu aš čia tiesiog kad kažkiek gal įmanoma paaiškinti dabar, nu, kai seniau sakydavom, kad iš viso atvažiavęs ten iš jaunimo nu, tai čia lygų, nu tai dabar... Nu ir dar paskutinį Žulpą. Starto žaidėjas... Bet Žulpa pats nevažiuoja. Bet aš jo girdėjau, kad ten yra niuansų. Ta pati situacija ir su Edgaru Dubicku dabar irgi mačiau daug klausimų. Jisai, kodėl jau. Nekviečiamas, nes muša įvarčius ten Italijos serija C, lyderiaujančiai komandoj. Mušo tos įvarčius pastaruoju metu, bet irgi kiek teko girdėt, pats žaidėjas atsisako ir bent kol kas teikia pirmenybę klubui. Nu ir paskutinę, Augustinas Klimavičius. Kodėl Nevalskis? Ne tas paslaugžymis, man kažkas rašė, tai nulinis tas laukžymis, bet laukžymis yra įmušęs įvarčių ne Jonavai ir nu, turi patirties. Ne, laukžymio aš dabar irgi nekvieščiau, nu, nes tikrai grįžęs į Sūduvą labai blankus, bet nu, Klimavičius irgi nuo kada nuo Liepos mėnesio nu, įvarčių nemušęs. Bet iš šešių įvarčių įmušęs Jonavai, tris ar keturis. Kam dar? San Marino vienas surinkti neįmušė. Kad čia Valskis turėjo būti naudiausiai, tai faktas. Mm. Nu, ta prasme, Valskis lygui muša įvarčius. Per trumpesnį laiką įmušė veros daugiau nei jisai per sezoną. Ir jei neklysiu, Klimavičius toli gražu, iki ir dar už jį ir Saičičius daugiau mušęs, ir Sauza, ir šitas Vilius Armanavičius. Ta prasme, tai jis dėl penktas žaidėjas, o jis yra polėjas. Tai, nu, daug nepaaiškim dalykų ir sakau, vargina, pykina ir tie agentų žaidimai man nepatinka visiškai. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gerai, aš nelysiu į sąrašą rinkinį, aš jau apkalbėta ir kažko labai naujo nepasakysiu. Ir gerai, pradėkim nuo to. Pradėkim nuo spaudos konferencijos. Ta prasme, kaip tu tadai sakai, kiekvienas kartas vis pramuša dugną, tai...
tie žodžiai, nebuvo tos pasirinkę žodžius, bet principas tas, ta prasme, man nepatiko poza trenerio, kaip jo klausinėja klausimų, ta prasme, jis toksai, ta prasme, nu, toks atrodo, kad ta prasme, čia jau kažką pasiekė žmogus, ta prasme, ką jūs čia klausinėjat, va tokia man poza jo atsakymų nepatiko labai ir... Mes renkam rinkinį, tai ten kažkokia įdomi, tai atnaujinta, tai atjauninta, tai perspektyvė, ta prasme, mes neberenkam rinkinės kaip nacionalinės rinkinės, kur, sakai, kaip sakau, stipriausi turi suvažiuoti. Mes kažkokias rinkinės renkam, nors jau tą kelią su Pankratyvo esam scenai praėję ir jisai pasirodė, kad nėra tinkamas, todėl mums reikia rinkti stipriausią rinkinį, o ne įdomią, ta prasme, Briu paskyrė ne... Ne įdomios rinkinės trenerio, o nacionalinės rinkinės trenerio, tai ten renkami pagrindinė. Ir dėl tų futbolininkų, sakykim, dabar aš manau, kad kai kurie ir futbolininkai patys supranta, kad ta prasme, tas ne futbolininkai nuvalkėjo nacionalinės rinktinės vardą. Nuvalkėjo vardą tie, kas, sakykim, iš dalies dirbo, sakykim, vieni mažiau, kiti daugiau, bet jie, ta prasme, su tais pasirinkimais, ta prasme, dabar pasakyti, aš nacionalinės rinktinės futbolininkas. Tai, ta prasme, čia tos atjaunintos, kokio šio, ta prasme. Ką pažįsti? Nu, ką, ta prasme, nu, kokio, ar ką pažįsti, nu, kurioj tu čia žaidi dabar. Ta prasme, nebėra taip, kad čia mane kviečia, ta prasme, aš suprantu, kad klubai, kai kurie kaip gavo iškvietimus, ar pastinių metų gauna, nežinau, kokiose šalyse, iš pradžių turbūt galvoja, kad čia suklydo. Nes tu galvoji, nu, tai pas mus tas žaidėjas, nu, toksai, o čia nacionalinė kviečia. Ta prasme, mes nuvalkėjom ne tik tai Lietuvos mastu savo nacionalinės rinktinės vardą, bet nuvalkėjom ir tarptautiniu mastu, nes klubų turbūt vadovai nespranta, nu, pas mus iš čia dar... Įsivaizduokit, gal šiamolių, gal ne taip parašė, gal U21? Nu, gal jo, tai va, mes patys prie to privedam. Toliau, ką aš čia dar pasakyti. Įsivaizduokit, šeštos tos Anglijos lygos klubų ateina. Dabar, sakykim, jo, tai daugiau kitas dalykas, toliau, kad, va, sakykim, neįgoje aš keičiuose savo nuomonę. Grįžkim į Birželio 28 dieną, man atrodo, tą dieną Briu paskyrė ir aš Facebook'e parašiau tokį postą. Pacituosiu ir pažiūrėkim, ar aš prieš 6 mėnesius tą numačiau, ar taip, 28 dieną Birželio, mano postas Facebook'e. Kas neseka, sekam. Ar nuo sarim influencerio karjerą. Jo. Artimiausius pusę metų, ir aš paskui panalizuosiu kai kuriuos dar žodžius, artimiausius pusę metų Lietuvos futbolo rinktinė treniruos stiprus sporto vadybininkas turintis UEFA pro licenziją. Palinkėsiu sėkmės ir palieku Lietuvos rinktinės trenerio CV, kuris švelniai tariant kelia abejonių dėl jo tinkamumo. Pasirodo, Reinoldas Briu pasirengęs ne tik atjaunintą rinktinę dar atjauninti. Pasirodo, kad ne tik atjaunintą rinktinę dar jauninti pasirodės. Aš visada galvojau ir dabar dar galvoju, kad nacionalinė futbolo rinktinė turi žaisti stipriausi futbolininkai. Futbolo klubuose futbolininkai gali žaisti avansu ar norint juos parduoti. O rinktinės tik stipriausi Lietuvos futbolininkai. Kai nainu į rinktinės, stadione aš noriu matyti geriausius Lietuvos futbolininkus, o ne eksperimentus aikštėje. Prisiminkime Pankratyvo rinktinę, pagalvokime, ar tik nebrendame tą pat antrą pusę, o rinktinę palaikysiu. Tai pradžioj, nuo vadybininko, tai ta prasme, jis ir yra vadybininkas, ta prasme, jis nėra UEFA pro licenzija, ta prasme, su CV geru. Nes jeigu jo CV parodytų, ta prasme, ar Briu imtų Lietuvos A lygos klubas jis trenerius? Neimtų. Jis sunkiai darbą rastų Lietuvos pirmoje lygoje. Ta prasme, mūsų rinktinė šiai dienai treniruoja treneris, kuris greičiausiai rastų darbą pirmoje lygoje. Į A lygos klubą jo nei vienas klubas neimtų. Ta prasme, įsivaizduojam, kad yra daug žymiai Lietuvoje stipresnių trenerių, o rinktiniai dirba nu, Lietuvos pirmos lygos lygio treneris. Tai aš tikiuosi, kaip va čia rašau artimiausius pusę metų, aš tikiuosi, kad čia bus jo taip pat kaip ir jeigu Mikoliūno atsveikinimo ir jo atsveikinimo rungtynės ir grįžtis tą savo postą. Čia tą dalį prieisim irgi turbūt. Jo, tai tu, aha, taip, toliau ir dėl tos tikrai aš noriu tikėtis, kad ta prasme treneris bus jau kaip treneris, sakykim, paskirtas, sakykim, tas kitais metais nesugalvos jisai lygti, nes kiek mano žiniomis, ta prasme, jis nenuvos, nes pats pasiskyrė save treneriu, nes, kiek žinau, jam nu, tiesiog atsibodo šiek tiek su kompiuteriu galbūt dirbti ir jis nusprendė pabandyti čia Lietuvoje, sakykim, nacionalinės imtis ir netgi esu versija tokia girdėjęs, kad jeigu būtų rezultatai pasisekę, būtų techninių direktorių nuo kitų metų kitas lietuvis, o jisai būtų buvęs kaip jau natūraliu tuo, kaip čia pavadinti. Pastoviu treneriu, bet tikiuosi, tas neatsitiks. Nes dar, va, toks, va, sakym, dar plačiu, jeigu dar plačiu apie futbolą, nu įsivaizduokim dabar tokią istoriją, sugalvojau, nežinau, gal čia ta prasme neįžeidžiant, ta prasme nieko, bet iš principo, sakykim, buvo vokietis elektrikas, dirbo tuo elektriku Vokietijai ir nuvažiavo į Luksemburgą, ne?
Nu ir jis ten gerai sekasi su tuo elektriku, jam ten jis ir po to pakviečia į Lietuvą. Ir jis atvažiuoja elektrikas į Lietuvą ir sako, aš atominę elektrinę noriu ten valdyti. Ta prasme, nu, tu jeigu elektrikas esi su nu, pro elektrikas netgi, nu ta prasme, nu ne tau skirta, ta prasme, tavo savai net netitinka to. O mes, sakykim, futbolė, viskas ok. Nu, aš tikiuosi, kad tai laikinai, ta prasme, nes man kitų pasteisinimų aš nematau, ta prasme, su tokiais rezultatais ir jo požiūriu į rinkinį, ta prasme, kaip nacionalinės jo visiškai nematau ateitie kitais metais. Todėl, sakau, iš dalies čia yra tasai, galbūt aš iš futbolo šalies, ta prasme, nu, ir toks bendravimas, aš kiek girdėjęs, ta prasme, nėra pats jo ten geriausias, nepatinka, aš jau galiu išvažiuoti vos ne. Tai, nu, rezultatai parodė, pastatė tą žmogų vietą. Tikiuosi, dirbs darbą tą, kurį moka, o ne tą, kurį įsivaizduoja, kad jis moka. Ai, aš tai dar matau, nu, tą, ką daug kas turbūt tarp eilučių mato, tai interesai yra agentavimui. Ir man dar tokia kilo mintis, aš tiek dar nesidomėjau, tada nebuvo ir tų podcastų laidų tiek prie Edgaro Jankausko sudėčių buvo tiek klausimų ar nebuvo? Tu dar pas Arūnai buvo. Aš ne, nebuvo. Pamenu, kad... Prie Edgaro, ta prasmenis, vėl, sakykim... Būdavo vienas žiūrėk, du žaidėjai, žinai, yra, kurie gal... Jo, nes tu ten, pavyzdžiui, Girdvainis ištraukė, jis dėl metu Girdvainis Ispanijoje darbo, net ne Lenkijoje, ten irgi toks, kur sakytum, out of nowhere, žinai, tokių, kur tai, gali... Bet yra... tai turbūt buvo visiems tas vienas du žaidėjai. Yra ir bendrai, ta prasme, ir Lietuvoje turbūt, ir ne tik Lietuvoje tas principas, ta prasme, ant kiek tu esi treneris finansiškai nepriklausomas. Jeigu pas tave sąskaitų guli normalus pinigai, nu, koks tavo agentas pasiūlys tūkstantį ir tu imsi. Kuo mažiau esi finansiškai, kuo, netgi ne finansiškai yra ir dar tie, sakykim... Ir vertybinė prasme. Vertybinė, bet netgi ir vertybinė, aš tad, paimkim, ten 20 metų, tu pastebi, kad kartais ir būna tos, sakykim, šiek tiek nuvertė, nes valgyti tai reikia maksimui, ta prasme, nusipirkti kažką, ne maksimui, kažkokioj parduotuvėj. Už kažką duonos reikia nusipirkti. Ir pasėdra yra tas, va, sakykim, tai pasi, va, iš ko mažiausiai pretenzijų dėl to, aš galėčiau pasakyti, kad drąsiai, tai yra Edgaras ir jis lenkė turbūt žingsniais visus likusius greičiausiai. Nes, sakau, futbole tas ne tik tai trenerių, bet ir pastebima, aš pastebiu tą daugumoje pozicijų, kuo esi finansiškai nepriklausomas, tuo stipresnė nuomonė turi, teisingesnė ir kurios tokios nuomonės, bet tos dažniausiai jie yra priklausomi per stipriai nuo futbolo, kad turėtų savo nuomonę. Nu, čia tavo gerai žvalga. Vienas dalykas, jo, daugiau esi patempiamas arba būdamas savo vietoje, daugiau drebi dėl to, kad gali čia nebelikti ir žinai, tie taip, sprendimai. Taip, nes valgyti reikia nusipirkti. Jo, tie sprendimai tokie gal neadekvatus, bet nu, žiauriai erzina mane šitie dalykai. Kodėl mes, nu, man žinau, kad negalim labai pasimėgau to žaidimo rinktinės gerų paskutinius šie, nežinau, nu, prie Urbano darbo tikrai galima džiaugtis. Nevykim. Dievo medį buvo gera atkarpa tikrai tautų tauriai. Bet dabar man žinau, kad žaidimų negalim. Mes šnekam apie nu, tokius bazinius dalykus, vat, kur man liūdna, kad mes apie jo šnekam, apie tai, kad šeštos lygos žaidėjas yra geresnis nei čia vietinis, kad pas mus žaidėjas, kuris vapšė nežaidžia šiai dienai jokio klubinio futbolo yra rinktiniai, nors taip jis rinktinės lygio, bet nu, yra tam tikros detalės, tai nu, labai blogai. Mes dabar nešnekam apie tai, kaip šita rinktinė atrodys prieš Islandiją ir kaip tai turėtų būti modelima, mes šnekam, kad šitos rinktinės atranka yra nesąmonė. Kaip jinai surinkta. Tai čia parodo, kur mes užstrigę esam. Apie žinai, kokias mes pergalės lygiasias arba padorų rezultatą galim kalbėti, kai mes padorios rinktinės nesugebam surinkti pagal pajėgumo, o surinkam nu, agentų įtakos, kieno sfera didžiausia, va, to ir yra žaidėjai. Nu, Armandas Kučys, ką išė veikia? Nu, ta prasme, pernai, Nauris, mūšė įvarčius vaikis, beveik su Hugo Videmonu, kuris Kazakstane siautėjo iki traumos, lygiai varė, nebuvo pernai irgi. Nu, va tokie kažkokie yra pastovi, va kažkas turi nesąmonės būti. Žinai, čia, kur Q&A epizode buvom gavę klausimą, futbolas Lietuvoje skaldo ar vienyje. Tai, jau tada nenorėjau išsiplėsti. Tai rinktinės sąrašai pastaraisiais metais tikrai labai stipriai skaldo, man atrodo. Nes tų žaidėjų ten, sakykim, aplinkai, kurie yra pakviesti, tai viskas fainiai, patinka, džiaugiasi, viskas gerai su ta rinkti. Ta prasme, dar vėl ką nepaminėjau irgi, ta prasme, va irgi ta, apie tą spaudos konferenciją, ta, ne visą žiūrėjau, bet ta prasme, kiek pamačiau, per žinias pamačiau iš tikrųjų, nežiūrėjau kažkaip.
dingsta atsakomybė, ta prasme, kaip toks vaizdas, kad atsisėdi į spaudos konferenciją prieš rungtynės ir dingsta atsakomybės, ta prasme, apie kokią ten Baltijos taurę kalbi, kaip čia mes ją laimėjim, ta prasme, mes nekalbam apie kažkokį šeimą pasaulio čempionatą. Ta prasme, jo, aš nežinau, nepatiko, kad... jo, ta prasme, visiškai atsakomybė, ta prasme, nu, džiaugtis, kad mes dar sužaisim. Tikslų nėra, ta prasme, tu nešneki, kad apie Baltijos taurės laimėjimą. Nu. Nu, taip, aš gerai, gal gavom Islandus, gal negalim taip drąsiai kalbėti, bet tai... Nu, bet toks buvo tikslas, keltas dar nu, prieš tai buvo visam treneriui. Bet esminis dalykas, tai koks šis sportininkų mentalitetas, jeigu tu... Va, dar aš nebuvo, kitas dalykas, dar, jo, dar kitas apie futbolininką, sakym. Kaip jis jos įsivaizduokim, jo, įsivaizduokim futbolininkas, ta prasme, dabar, nu, sėdi namie, ne, ir žino, kad Baltijos taurė vyks, ir jis gauna iškvietimą, ir sako, nu, bamba, čia man reiks pasistengti, ta prasme, reiks parodyti, kad aš moku ta. Pažiūris spaudos konferenciją, treneris sako, nu, tai kokia čia Baltijos taurė, mes susirinksim čia pažiūrėti ateičiai. Ta prasme, tu nu, važiuoji kaip ir nori už Lietuvą žaisti, ta prasme, nori laimėti. O bet ta, pats treneris netiki, kokie ten tikslai, ta prasme, nu, tai tik čia ta, kaip įdomi rinktinė, ta prasme, nežinau. O žiūrėk, dar atsiminė, Rūnai, kai Lukas Palvis pas mus buvo ir buvo tas legendinis klausimas, kaip supažinot, ir tu vas, sakai, pirmą kartą ten rinktinės stovykloj, kad važiavo vat, Lukas jo ten. Greit, sakai, pamatau, kad futbolininkai ką gali, ko negali, ir nu, tipo, skyvas spalvis, žinai, pamačiau, kad vyrukas, žinai, su smegenim, kad gali, blablabla, turi talento. Tai kaip, tarkime, tokiam Sauliu atvažiavusiam, kuris, manau, lygiai taip pat skaito žaidėjus, kaip ir tu pamatęs iš tam tikrų momentų, kaip jam turėtų būti, kai tu matai, kad čia penki neturėtų būti, kad jie dar turėtų, dvam vienas klausimas, ar turėtų būti, žinai. Kaip, nu, va tau, kai tu esi, va, praėjęs žaidėjas, va, jo, Saulius, atvažiavo žmogus paskutinį rungtynį sužaist, ir jis prisimena, kai buvo, kai žaidė jisai jaunas, kai jau buvo užsitarnavęs, ir dabar mato, kad čia, nu, neturėtų tai būti. Kokia jo motyvacija, kokia kitų žaidėjų motyvacija? Ir mes daug kalbėjom apie tai, kad rinktiniai turi būti geras vaibas. Ar negadina tokie dalykai vaibo rinktiniai? Sunku atsakyti, žinok, bet tokio situacijų nebuvęs aš. Nes pas jūs važiuodavo tas, kas jo, bet, tai, pas jūs feličką nepatekdavo, nes konkurencija buvo, kur tai... opinis polėjas. Ne, bet čia nuo aukščiau prasideda tas visas, sakykim, tos rinktinės, ta prasme, kaip ir toksai žodis nepatinka, bet tiesi nuvalkiojimas, ta prasme, žodžio, tos nacionalinė Lietuvos futbolo rinktinė. Ta prasme, nu, ta prasme, gražinam tad, kad treneris turėtų, sakykim, tikslą, kad nebijotų kelti tikslų. Kad treneris turėtų būti treneriu dirbant. Nu, pradžiai dar treneriu turėtų, ta prasme, treneris dar turėtų būti jo. Tada tikslai, kad kažkokie būtų realistiški. Ir atsakomybė, ta prasme, nu, tai nereikia, kad po spaudos konferencijos sakytų toks Lietuvos lygis, ta prasme, tai mes visi žinom tą lygį, ta prasme, tai kad tu sustatėjai, ta prasme, atspėjai, neatspėjai, išpildė tavo planą, neišpildė, nu, ja. Iš dalies Edgaro Jankausko, sakau, man patikdavo, aš tikrai, nežinau, nepergiriu, tikrai neturiu jokių interesų pagirti, ne, ta prasme, bet kažką analizuoti. Tą etapą net ir prastai, kai jau Jankausko tas, nu, persvertė ten antrų metų gale, gal kainuojau, ten pralaimėjimų daug buvo, tai tad karpa daugiau pozityvo neša nei šita, nes ten visiems žaisdavo geriausi tuo metu, ten nebuvo klausimų dėl to, o žinai, kad kiti pasiruoždo geriau ar tam tikroje vietoje sužaisdom ten nepagal savo galimybės išikitiniuons. Dabar mes, nu, mes tonas koks mūsų, vat, kaip sakai, apie ką mes šnekam, mes nešnekam, kad laimėt, norim Baltijos taurį. Mes norim patikrinti žaidėjus. Patikrinti žaidėjus, jau matai. Ir ta šneka žmogus, kuris net nėra futbolo treneris. Tai iki kokio, nu, iki kokios bananų respublikos mes nuėjom. Tai su kuo reikia žaisti, ta prasme, kad kelti, ta prasme, vėl iš Šri Lanką važiuoti, nežinau, su drambliais, ta prasme, kad sakyti, drambliai moka žaisti futbolą. Nu, ta prasme, iš principo, su kuo, ta prasme, Šri Lanką reikia nuvažiuoti su ten, kur buvo nuvažiavę, sakyti. Tai mes net minimalių dalykų nebepasiekėm, ko turėtų. Nes jeigu būtų, nu, geriausių sportininkų pilna rinktinė keliama su savo realiais tikslais, turėtų va taip prasidėti ciklas. O dabar ta prasme, mes... netgi iš tikrųjų mes įsivaizduojam, kad ta prasme, rinktiniai futbolininkai tobulėja. Ta prasme, nu neapgaudinėkim savęs, ta prasme, rinktiniai futbolininkai netobulėja. Jie susirinka 5 treniruotės padaro, nuo 5 treniruočių nieks netobulėja. Tipo pasitikėjimą suteikiam futbolininkui. Nu, ta prasme, futbolininkas pats tiki, ta prasme, jisai netiki iškvietimu, kai gau, aš garantuotas, futbolininkas netiki iškvietimu, kad jis geras, kaip gauna į tą, jis tiki, ar treniruotės jam gaunasi, va, aš treniruojuosi ten kažkokiam užsienio klube, ir man gaunasi, ta prasme, aš atitinku tą komandos lygį, ten jaunimo komandos, ar kažko, aš esu geresnis už juos, kaip ir jis gauna iškvietimą, aš garantuoju, jis nepradeda galvoti,
va dabar aš geras, aš esu rinktinės narys ir nesvarbu, kad aš toj komandoj ten ant suolo sėdžiu ar ten pakeitimą išeinu, bet aš dabar jau geras. Aš netikiu tikrai, nu... Ne, čia nėra, jo, ta prasme, čia nėra tų žaidėjų problema, kad jie prasme, yra kviečiami. Jo. Tai sako, aš netikiu, kad jų savivertę pakelia iškvietimas rinktinė. Aš tikiu, kad jie treniruotėse realiai vertina savo galimybės, įvertina tai sąrašą pažiūrėjo, įvertina, kuriuos pakviečia. Ir nuo to, ta prasme, vat man tas keišiausia, ta prasme, kad įsivaizduojam, kad rinktinė pakelia rinktinė. Ta prasme, ir sakau, man kai būna dar kažkas ten rašo, kad oi, čia jaunimo rinktinė nepakvietė, sakykime, kažkokio futbolininko ten agentų įtaką. Aš sakau, taip nemalonu, kad nepakvietė, bet kad jis jį pakvietė ar nepakvietė, jis geresnis netaps, ta prasme, jis kaip 20, kaip reiks į klubą, ateis konkurencija, ar peržiūrą nuvažiuos, niekam neįdomu, ar tu buvai pakviestas į nacionalinės rinktinę, tau reiks tiesiog konkuruoti toj aplinkoj, su tais tuo metu esamais futbolininkais toje komandoje, niekam nesvarbu, kad tu turėjai 3 iškvietimus, vieną ir sakysi, aš treniravus 15, treniruočiu su nacionalinė rinktinė, dėl to aš esu geresnis, tu nesi geresnis už 15 treniruočių, dėl 15 treniruočių niekas netampa geresnis. Jo, ir va tas Briu klausimas, man klausimas, kada jo nebebus. Nes kažką, man tas Krasnickas per skirę kamuolys kalbėjo, kad kaip ir turėjo po to paskutinio jau tautų lygos ciklo, kad jau čia ieškot, nert, kuo greičiau, dabar kaip ir jis vis dar yra ir paklausas, jis ten kažką apie savaitį įmykė, o su Edgaru Stankevičiumi Krasnickas bendravo, tai laukė lyg ir optibeta lygos pabaigos, kad galėtų kalbėti ten esančiais treneris, tai nu visiems aišku, kad su treneriu Kerla, bet aš jo interviu labai... Skerla, senas geras, trigi. Aš jo interviu skaičiau berods po taurės finalo, kuris labai aiškiai sudėstė mintis, kad jis mato, kad rinkti neturėtų treniruoti patyręs įvairių situacijų matęs treneris, jis save laiko labai jaunų, realiai nes rinktinė antrą sezoną tik ir ne vieta treneriui mokytis ta prasme. Tai tą patį įsivardino irgi ir jo man motyvai atrodo tokie stiprus nei treniruoti ne tai, kad jis nedega noris labai aiškis toliau, kodėl jis savęs nemato jeigu žmogus savęs nemato, tai žinai ten Nu, daryk, ką nori, treneris pats turi dar matyti. Dar palau. Vizija, žinai, tu tave kviečia, tai tu, kai permas tai pirmą mintį, tai tu, žinai, arba matai viziją, arba nematai savęs tenais. Tai jis išneka, ne, ir dabar laukia jo. Tai, geriau, plan B, C, D, kokie variantai. Gerai, Dabrauskas atkrito, išvažiavo į Graikiją, nors ten irgi šansų praktiškai nebuvo. Tai, kas, palauksim lapkarčio 23, pasakys Skerla, kad ne, tada ieškosim naujai. Nu, kodėl ne? Turi pagal konferenciją čia? Kaip sakai? O kodėl ne? Nu, aš pagal tai, ką jis išneka, manau, kad ne. Nu, iš jo minčių. Nu, gerai. Nu, nebent tu kažką žinai, ko mes nežinau, Arūnai. Bet aš net nežinau, linkėčiau degint save tokioj pozicijai treneriu, kai jam taip gerai sekas klubiniam futbole. Aš vietoju ačiū. Eitum? Mhm. Jo. Ta atkentė tos metus susirink pinigus ir... Ne pinigus, esmė. Ta prasme... Ai, kokį, dar laukit man čia atsakymą? Tai o kodėl jame, jeigu jis dabar patenka kodėl? Su Hegelmanis į Europą, kam jam rizikuoti? Žiūrėk, yra, ta prasme, kartais būna trenerio ilgame kelyje, ta prasme, turi laikas ir vietą sutapti. Nu, kažkoks, ta prasme, vos gal sėkmės nusišypsuoti ar laikas, ta prasme. Ar kažkas pasikeisti už metų dviejų, vėl čia klausimas. Nu, ar turi meni, kad laikas sutaps su vieta, sakykime, ar bus reikalingas, gal tuo metu ten kitur bus kokie planai, ar dar kažkokie, ar nebus, ta prasme, jis ten kažkur kitur dirb, sakykime. Tai šioje vietoje, vat, sakykime, kokia, vat, sakykime, kodėl aš eičiau, nes matom, kad nei vienas treneriai pasiūrinti ten iš vis kažkokių tikslų net nestato, ta prasme, čia džiaugimės, kad mes susirenkam pagrindinė pozicija ir ten 7 nepraleidžiam. Tai dabar eiti ir ten kažkokio plus minus protingiau pakalbėti, yra laikas, ta prasme, pakankamai, tai yra jaunas treneris ir gavo šansą, ta prasme, kodėl jo nepasinaudoti, nes apskritai ten prieš tai trenerį niekas nekelia tikslų ir tu nu, visą laiką sakom, gal blogiau nebus, bet pasirodo, ta prasme, gali. jau prieš metus kalbėjom, blogiau nebus, bet dabar dar ne, būna. Jeigu tos jo, bet aš nemanau, kad Skerla iki tokio lygio nusileistų, sakykim, pirmas dalykas, ir ta prasme, pastavėt savai, tu, nu, gavai tas, va, sutapo laikas ir vieta, tu gavai šansą savai, rinktinės treneris dabar jau yra, šioks toks yra lygis, kaip sakiau, anksčiau ten niekas nenorėdavo to rinktinės trenerių būti, nes būdavo tų pinigų ir Europoje, ir čia jau blogiausia atveju ta rinktinė, dabar rinktinės trenerio pozicija yra savai pakankamai normaliai atrodanti,
todėl į tokią vietą, kur, ta prasme, čia pakankamai jau yra žema, aš, ta prasme, ne vieno nematau, nu ir kas, kad to, nu, sutarė dar ten su tuo Hegelmanu, matom, kad sutarė visi, sakykime, federacija, tai, kad atvažiuos kažkurį laiką padirbti, bent dėl bendro tokio, o, nu, paėmsi ten brangų kokį, nežinau, kokį, kažkokį užsienietį, nu, nu ir ką, geriau bus. Nu ne, man tas susieniečio klausimas toks, žinai, kad tai svarbu, kad atbriu, vėl atvažiuos išvadins mus ar... Bananų Respubliką no. futbolo, Mickey Mouse'ais. Ne, aš turiu menį galvą apie lietuvį trenerį, kad vats... Nu gerai, paimt, bet su ta sąlyga, kad briu visiškai out, ar lieka techninių direktų? Ne, lieka techninių, taip. Nu tai čia nelabai ką keičia tada, man atrodo. Kodėl? Ne, bet principai, mes gražiau taps... O tai manai, jisai techninių direktorium būdamas nepridėjo savo ten rankos prie Ivanausko pasirinkimų, prie... Aš manau, kad Ivanausko pasirinkimuose buvo... Žiūrėk, kažkiek galima pridėti, techninis direktorius kažkiek gali, ta prasme, formuoti. Bet įsivaizduokim, dabar, sakėm, ar reikia atjauninti, nu, jeigu čia tikslas atjauninti, sakėm, nu, jeigu atjauninam, sakėm, dar gal jauninsim. Bet tu netgi, kaip kviesi tu tą, jeigu tavo tikslas yra jauninti, ir tu pasikviesi kokį, nežinau, italą. Ir tu supranti, tu nusistatai tikslą jauninti, atvažiuoja italas, sako, aš noriu rezultatų ir mes kviečiam vyriausiai. Bet sakys, mūsų tikslas tas, tada italas sakys, mėm, tada aš nevažiuosiu. Ir greičiausiai užsienietis, protingas, nu nebent vėl, sakau, finansiškai silpnai stovintis, prasilošęs, prabaliavojęs pinigus, taip, dėl CV atvažiuosi Lietuvą. Bet save gerbiantis užsienietis neatvažiuosi Lietuvą, kaip tau techninis direktorius, mes jauninsim rinkinį ir žaisi tu ne su tais, kuriais mes pasakysim dar truputį. O jaunam treneriui, ta prasme, reikia laviruoti ir iš dalies galima tas. Tai va čia aš jau anksčiau galvojau apie tai, tas yra geriausias variantas. Bendrai žiūrint tai, kokiu keliu nori Lietuvos tas futbolas eiti, ar tai geras, čia vėl kitas klausimas kelias. Bet tai yra realiausias variantas, aš sakyčiau, šiai dienai. Tai yra realiausias variantas šiai dienai. Apie jaunimą, tai Matas Miškinis įmušė pirmoji lygai, tai jeigu norėtume jaunį, tai... Ne pirmoji, antroji. Atsiprašau, antroji, dar, nu tai dar puikiau. Tai jį, o... Nu, tu dabar yra antroji lygoje vyrukų, kurie ten su Richardu Beniušiu dėl rezultatyviausio lygo žaidėjo titulo varžosi, tai okay. Irgi galima pagalvoti. Bet tu ką sakai, yra, nu jo, yra tiesos gal. Man, nu, Andrius taip asociuoja su tokiu, kur nu, jo nelabai pašokdinsi gal. Toks atrodo, kad jeigu jis mato taip, tai turėtų būti ir jam pirmestos nuomonės nelabai bus svarbu. Su savo filosofija, nu gal, žinai kas yra, aš vat, iš to, ką tu sakai, tikiu, kad jeigu Skerla taptų treneriu, tai mes bent nekalbėtume apie šitas nesąmonės, ką dabar jau pusę valandą šnekam. Aš manau, kad tas, žinai, bent būtų. Tai aš nekėtume apie... Nesąmonį, ta prasme, Lietuvos da futbolo bendroji tikslas, kad kuo mažiau nesąmonį būtų. Va, ta prasme, ne kažkokiu ten aukštumu, ta prasme, kad nesąmonį nebūtų. Ta, nu taip, kad būtų sudėtis, prie kurios nu, negali kabinėtis iki tokių detalių, ne, ką dabar vieną, daro. Vieną, ir kad būtų tikslai, kad, nu jo, būtų tikslai realistiški iš trenerio pusės, kad jo, mūsų tikslas atsakomybė yra... Jo, atsakomybė. Nu, tarkim, Baltijos taurė. Tikslas laimėti. Jinai realistiška. Mūsų tikslas tautų lygų užimt antrą vietą. Realistiška? Ne. Tikslas neiškris. Tai va toks turėjo būti tikslas tiek iš federacijos, tiek iš trenerių, žinai. O ten jau trenerių ir federacijos tiklai skirias, tai apie ką mes šnekam. Tai man taip atrodo, kad gal kažkas būtų arčiau Edgaro Jankausko pagal va tos tokius nepatampysi, žinai, šonus jau Skerlos. Tai gal ir tu tiesą sakai. Tai va. Ir vienintelis pozityvus dalykas, Saulius Mokaliūnas yra rinktiniai, paskutinės turbūt, neturbūt, o kaip Jaras sakė, rungtynės rinktinėje, Dariaus ir Girėno stadione, tai čia vienintelis pozityvas iš to sąrašo, ką aš matau. Bet čia vėl, žinai, iš, jeigu jau žiūrėt visiškai iš tos pusės, apie kurią mes kalbėjom, tai realiai turbūt tik dėl to ir yra rinktiniai jau. Kad nu, reikia tų atsisveikinimo rungtynių, nes kas yra šiaip logiška? Pagal žaidimą nu, jau irgi jo, su tai visa pagarba nu, nebetempia. Jo, nu, žinai, linkėtume daugumą iš to. Ne, tarp, čia dėl to tai nesiginčia. Jo, jau nu, leidžia, žinai, tie dalykai, tas karjeros saulėlydis, tai natūralu, kad mėnesiai, metai jau kardinaliai keičia situaciją. Bet dar pernai už pernai žiūrinti Saulių buvo drąsiai. Ne, galima taip, sakyt, taip, kad taip. Dar kitiem pasitempti reikėtų, kad tokia vaizda aikštelė turėtų, tokia ramybė ir panašiai. Tai, nu ir vat tas vardininkų domonį apkalbėjom ir vat turim. Tai, laimėjo Romos derbį kaip tik. Jo. Labai gerai atsimenu dar tik pačioj pradžioj savo viso šito kelio Lietuvos futbole.
kalbinau irgi Adamonį po, po Romos derbio. Nu, kaip Romos derbis? Nieko gerai, tik dabar neatsimenu, ar derosi, ar toti. Toti pasiunčiau. Ar ten derosi? Šitas labai įstrigęs su Marimo Adamoniu. Ok. Tai, nu, Bartkus, Bartkus nebus, nes ten pasi kažkas irgi, man atrodo. Žmona ir berods gimdo laukiasi. Nu, iš šeiminės jo. Tai dėl Gertono džiugu, kad panašu, kad dabar jisai bus pagrindinis vartininkas. Čia nežinau, jeigu Plukas būtų pagrindinis, nežinau. Išjungčiau iš kartą translaciją. Dabar asmenkiai. Tadai mes sakėm ir, kad Žukulovo pakvies, bet nepakvies. Nu, taip, taip, kad padaryk pauzę. Išlauk. Jo, tai tikėkime, kad jisai bus smagu, kad Adomonį pakvietė, nu, kad ir kaip bepažiūrėsi žymiausią, geriausiam klube iš Lietuvių žaidžiantis. O toliau jau visą kitą, nu, manau, kad dar būsim nustebinti lapkarčio 16 pamatę dalykų keitimų, sudėčių, degančių Golubickų krašte. Aš manau, kad čia ką šnekam, čia tik maža dalis. Važiuojam dvi rungtynės su komanda Liuksemburgu, su Liuksemburgu ir su Farerais matėm baisumų, tai aš manau, gėlytės. Kad čia galima gėlytės. Aš viliuos, kad matydamas tokius žaidėjus ten kaip Šimkus, Vorobjovas, ten Fedė ar Novikovas, kad nu, Hebra iš savo charakterio pavarys nuo visų šitų nesąmonių nusuks ir nu, parodys, kad gali žaisti tą futbolą ir duos, nes tikrai yra karingų žaidėjų. Ir o dar duos, žinot, jau visai pabaigai, čia Rūnas gal galės pritart, žinot, kokią dar mintį girdėjau? Kad rinktiniai Dariaus ir Girėno stadione žaist bus daug sunkiau negu LFF stadione, ypatingai prieš gero lygio rinktinės. Kur aikštė yra greita, kur žolė. Erdvė didelė, žolė. Tikrai taip, tai pripažinkim tą, kad ant dirbtinės mes turėdavom prinašumą, netgi pažiūrėkim tą pačio Žalgirio konferencijos grupės. Kai... Bet Žalgiris, žinai, pasuoja, treniruoja, žaidžia, aš manau, kad... Ne, aš apie kitas komandas, kurios atvažiuoja. Nu, kad jau dar pradžioje reikia ten išmokti kamuolį. Taip, bet ir tie mūsų rinktinės žaidėjai, kas ten Arvidas atvažiavęs iš Turkijos, nu, jam irgi reikia prasti. Jam, nu, apie rinktinę, jo, tai yra, tiesos, nu, yra. Ne, tas pats visien, manau, čia. Čia kažkiek jo, bet jo, tas išmatavimai, tai visą laiką jie įtaką vaidina. Groja, keletą metrų ilgesnį, keletą metrų platesnį ir viskas, bet turiu gerą žinę, kad linijas galim perbražyti. nu, tai komandos ir tada yra darė, ta prasme, nu, prieš ką žaidė liniją metrų daugiau, nu, prieš arba metrų siauriau, nu, ir viskas. A ne, čia netgi taip. Tai, aš ta prasme, yra, yra. Ne, aš, jo, ne, suprantu, ne, aš, kad yra, bet ta prasme, principas aš žinau, yra, kad gali būti skirtingi matmenis, bet tai tu gali, ta prasme, nėra nustatyta, kad pavyzdžiui, tam stadione, va, tokia. Ar tu gali kiekvienom rungtynėm keist? Ne, tai gal žolė nudžiuvo toj vietoj, sumažinau. A ne, gali kiekvienom rungtynėm keist? Nu, aš man, o ta prasme, užfiksavo viskas ir dabar... Ne, aš tai nu, nežinau, nu. Nu, aš tai manau, kad gali, nu. Nes, nu, pavyzdžiui, dabar, kai buvo Dariaus ir Girėno dėl licenciją... Nu, tai licencija... aišku, vartų, ta prasme, gal nesustumsi, ta prasme, bet ne, aš turiu omeny... siauresnį nupiešti ir viskas. Bet, va, pavyzdžiui, dėl licencijavimo Dariaus ir Girėno stadiono, tai kibo dėl, pavyzdžiui, linijų storumo? Ne, tai linijų storumas tai nurodytas. Nes linijų storumas tai jis turi nurodytas, bus jis negali, nepadarys tokios linijos. Ne, linijos turumas, tai tikrai, ta prasme, šita, nes tie okay. Pamatys yra. Yra jo ribos, kiek tu ploti gali minimum maksimum. Ne, jo, tai šitą aš žinau. Čia yra vienintelis klausimas, kiek, nu, vat, kaip tu sakai, kad ta rotacija gali šiandien ryt. Tai va, man įdomu. Ar... Atvaro Latvijoje, ai plačiau, biškai reikia plotų daugiau išbėgti. O, palima. Italai, čia reikia spausti. Tai va, įdomu. Blemba, čia šiaip geras klausimas, reiktų pasidomėti. Ne, aš manau, kad aš sakyčiau, kad užbūčiau už tą, kad ta prasme galima kad lapkričio 16 rungtynės, eikit, žiūrėkit, lemba, nu, neįkvėpėm tikrai žmonių, eiti ir žiūrėti, bet pasineikit stadioną pažiūrėti. Ne, tai einam žiūrėti, įdomi rinkinį atvažiuoju. Nu, įdomi. Čia Peslandas? Lietuvis. Ai, nu, taip, įdomi, jo, įdomi. Aš dar trumpai turiu porą kitą dalykų, tai laimėtojai išrinkti. Ne šiukšlių domesnių dalykų neįštų. Seban Pestė pakomentavo, kad rungtynėse su
taurės finale buvo 1-3-5-8-8 žiūrovų, nes nebuvo jo draugo, nes netėjo. Tai, tai tiesa, šitas ir laimė. Jo, tai jis ir laimė, šiaip patiko toks šmaikštus komentaras, tai susisieks. Bilietą nuskenavo, ne, bet draugo jo, nebuvo. Jaroslav Mikalkevič, parašyk jam dėl prizo ten džemperį, Jarai mes laukiam savo džemperių. Tada dar Liubinskas Junior, mačiau, rašė į bendrą irgi laimėjo prizą, tai parašyk man asmeninę, bus paprašiau susiderinti dėl atsėmimo. Ir kas dar negavė prizų, rašyk į tą. Ar visi, visi gavė yra, jeigu negavė, tai čia jau omnivą kalta, ne aš. Dar trumpai priešnekėjom, Žulpai neltapo čempionų, sužaidė lygiom, Astana laimėjo, blema biškai per anksti pasidžiaugiam. Gaila ir dėl jo, ir dėl Hugo antri, bet nu, bent Europų žais ir tas yra gerai, biškai apmaudu, bet ką padarysi. Futsal rinktinė vakar sužaidė. Šiaip tarp kitko žiūrėjau pirmą kėlinį, kol miegas nesujame, šiaip... Visai solidžiai, ta prasme, nuo gynybos, bet, jo, 0-2, bet, ta prasme, tikrai ten antro įvarčio taip ir nemačiau, nes antram kelinį krito, bet pirmam kelinį tą vieną įvartį praleido, nu, tokį tikrai gerą, ten aukštą kamuolį užkabino Portugalas nuo žemės iš, nežinau, iš 15 metrų gal. Tai, šiaip, futsalo ta rinktinė tikrai... Dabar jiem liko su... Su Baltarusiais dvi rungtynės. Tai, su šitų okupantų draugeliais. Klausimas, vis dėl to reikėjo žaisti, ne? Nu, vat klausimas, kaip ten dėl to jos ir buvo dabar nukeltas, nes dabar nenorėjo žaisti. Nes galėtų tipo tiesiog mums skaityti pergalės, mes tada išėjame kitą etapą, ir smagu. Ir lai ten... Tai va, klausimas. Laižo su huilojais šitiem. Tai vienu žodžiu, ir paskutinis dalykas, žinot, kas yra gėrio ir blogio dvikova? Nežinot? Gėrio ir blogio dvikova, tai ten, kur kas tampa čempionais. Jo, jo, kur Ingvaras. Aš tai su Ingvaru biškį bendravau. Ingvaras laikas me daro tą tipo gėrio ir blogio dvikova ir seka, ar Žalgiris skirstytas ar neskirstytas pirmame etape. Bet man atrodo, čia šiemet, tai šiemet 100%. Jo, tai čia jau dabar sakė kaip ir daug. Jau pernai ten buvo realiai, ten šešios komandos lenkiam. Bet šiemet yra klausimas, ar antrame etape sėdėti yra šansų būt. Tai kažkaip Ingvaras tai pradžioje, kaip parašiau, sako, oi, mažai šansų, bet sako, nu va dabar, kad jau čia sėdžiu, pažiūrėsiu. Ne? Dabartinė situacija, nes daug čempionatų rudo pavasaris, tai dar daug laiko, žinai. Bet kad ten sakė, pirmi paburkšnio šią akimirką esam. Tai gal, jeigu Ingvaras ras laiko, bus ir antro etapo stebėjimas ir yra šansų, kad jeigu gerai sukritus, gal Žalgiris net antrame etape būtų sėdėt, kas, vat, ką kalbėjom. Tas vat, prasprūsk vieną kartą ir tu ne tai, kad pinigų susirinki, bet tu susirinki reitingą, kuris tau nu, jau biški lengvina kelią kitais metais. Tai būt antrais, kitais metais antrame etape sėdėt ir gaut ne Malmo, o tokio pajėgumo kaip mes ten Žalgirį ar dar kažką, tai vėl tu jau tu gali net jau antrame etape vėl užsitikrinti grupės vėl, ne iki paskutinio. Tai va čia tie dalykai yra... Kas va to vieno reikia nu, ir aišku. Prasprūst ir tu savo va, ir finansiškai ir kitom aplikybėm gali turėti gal net patogesnę situaciją, nei kad eilę metų žaidėjai. Tai. Ir aišku, kitas dalykas dar ir antros vietos klausimas gali būti ir taip, kad vėl antrą vietą OptiBeta lygoje užėmus komanda irgi konferencijų lygos atranka nuo antro etapo iškart pradėtų. Tai čia irgi yra papildomi didesni pinigai. Taip, iš kart realiai tu ištikrim ne 300, o kiek, 500 pem kažkur, ne, turbūt taip, apie 100 tūkstančių. Tai vėlgi, jo, nesužaidus nei vienų rungtynių gautas yra ir sužaidus super taurėje, kas irgi yra toks galimybė laimėti titulą, o kas tais titulais ne visi čia gali pasidžiaugti. Tai tikiuosi Ingvaras padarys šitą dalyką ir bus įdomu stebėti. Arūnas, suprantu, to nebuvo matęs, tai aš tau atsivis. Nu, visai įdomu stebėti. Ir ką? Finito, la komedija. La komedija, tikrai la komedija antra dalis buvo, bet kitą savaitę bus įdomu aptart rinktinę. Kada ir aš neėm? 17, va dabar persiliusim, planam 16, bet filmuosim 17, kad būtų po rinktinės ir gal nesvečio kokį reiks pasikviesti, turi vieną mintį, Arūno mintį, tai pašnekėsim, tai ką. Ačiū visiems žiūrėjusiem, ačiū visiems klausantiem, pirmas, ne, kaip čia suformuluot, pirmas epizodas po gimtadienio, va taip. Taip, taip, va, taip. Tadas Alaveičikas, Arūnas Klimavičius, aš Lukas Gintautas, Benediktas Petkus iš Italijos ir visi kiti podcast'e per tuos metus bent kartą sudalyvavę žmonės. Ačiū visiems buvusiem, ačiū visiems ateinantiem, ateisantiem ir mūsų galų gale klausantiem bei žiūrintiem. Iki kitų kartų. Viso. Iki.
OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.